It flies, it dies. Ką tai reiškia? Nu, kas skrenda, tas krenta. Ai, kas skrenda, tas krenta. Taip, taip. Čia kaip taisyklė tokia gal. Nu, tai yra oro gynybininkų svajonė. Bet iš tikrųjų realybėje viskas yra gerokai sudėtingiau. Jeigu taip galėtume mes, nu, kariaut, pavyzdžiui, kas skrenda, tas krenta, tai būtų labai labai lengva oro gynybai. Bet dabar, kadangi skrenda ir priešiški arba svetimi orlaviai, skrenda ir savi, tai labai komplikuoja visą mūšio situaciją. Tai atitinkamai negali visi kristi. Bet šiaip jo, turim tokį arba angliškai tas it flies, it dies, arba kas skrenda, tas krenta. Gerai, laba diena visiems ir ačiū, kad žiūrite. Šiandien kalbėsime apie Lietuvos kariuomenės karinių oro pajėgų oro gynybos batalioną ir šiek tiek apie pačią oro gynybą. Ir su mumis šiandien yra oro gynybos bataliono vadas, pulkininkas leitenantas Ovidijus Pilitauskas. Sveiki, vadė. Sveiki. Tai vadė, kiekvienas klausimas oro gynybininkui, nemirštančiai temai, prasideda, tai mes galime numušti naikintuvą? Be abejo. Ir ne vieną. Jeigu dabar šios tinklalaidės filmavimo metu link Lietuvos artėja nedraugiškas naikintuvas, jis būtų numuštas ar ne? Jeigu artėja link Lietuvos, tai nebūtų. Bet jeigu įskristų į Lietuvą, tai jeigu būtume išsidėsę tuo metu, išdėsę savo oro gynybos ginkluotę, tai be abejo būtų numuštas. Bet čia toks labai provokacinis, sakyčiau, klausimas. Tai taikos metu, aišku, mes labai atsargiai tos dalykus žiūrim. Geras pavyzdys turbūt trijų jūrų iniciatyva. Jūs dabar čia esate tiesiai užduoties, vat ką tik baigėte, taip, teisingai. Taip, praeitą, iš esmės, penktadienį grįžom, gynėm Vilniaus oro uostą, Vilniaus visą, iš esmės, miestą ir kaip matėt, skrido daug lėktuvų, bet nei vieno nenumušėm. Dėl to, kad visi lėktuvai buvo savi, iš esmės. Tai, tai... Saugojot, jūs taip. Gynėt, pagalvojau iš karto, kad buvo šūvis atliktas, aišku, nebuvo šūvis atliktas. Taip. Buvo. Tai saugojot Vilniaus miestą, Vilniaus oro uostą praeitą, reiškia, čia vat, kelios dienos atgal, taip. Buvo renginys. Reiškia, taip, buvo trijų jūrų iniciatyva, viršūnių susitikimas ir mūsų užduotis buvo gint. Ar daug technikos buvo atsivežę? Taip, salginai taip, tai visa Neisams baterija sustiprinta, tai turėjom Nasamsų bateriją, turėjom apžvalgos radaro Žiraf Mark 4, kurie žemo aukščio oro paveikslą generavo, teikė į oro erdvės kontrolės centrą Karmėlavai. Ir aišku, pajėgų apsaugos kariai iš kitų baterijų buvo pasitelkti, būtent užtikrint pajėgų apsaugą. Nes pajėgos, kurios operuoja Nasams, turbūt yra brangios. Santykinai žiūrint, labai brangus objektas, kurį būtų labai gaila prarasti. Be jokios abejonės. Tai šita dalis ir kita dalis natūraliai tiesiog yra saugumo reikalai. Didžioji dalis, kai veikia Nasams išsidėstė, yra įslaptinta. Informacija, kuri yra ten, sakykime, ugnies valdymo centre ar pačioje apžvalgos radare ar kitur, tai yra įslaptinta, dėl to mes turim tą operacinį saugumą užtikrinti. Tai čia antra dalis yra. Viena, aišku, nuo to, fizinė apsauga ir, aišku, operacinė apsauga šitoje vietoje taip pat. Okay. Nu ką, šiandien kalbėsim ir apie oro gynybą, ir, aišku, apie jūsų karinį vienetą oro gynybos batalioną. Per įvairiausius pjūvius tame tarp ir kurie aktualūs tiek civiliams, tiek NPPKT kariams, tiek mums patiems. Kada Lietuvo oro gynyba iš viso atsiranda? Tai oro gynyba atsiranda oficialiai 2000 metais. OGB pats batalionas, taip. OGB batalionas yra įsteigtas 2000 metų rugsėjo 1 dieną. Labai lengva atsiminti, rugsėjo 1. Nu, taip, taip, mokslo ir žinių diena prieš 24 metus jau beveik reiškia. Taip, bet pačios užuomazgos, aišku, šiek tiek anksčiau, 99 metais išvažiavo iš Švediją mokyti 16 karinių oro pajėgų karininkų ir realiai pradėjom nuo visiško nulio, ta prasme buvo surinkti žmonės iš didžioji dalis turbūt tuometinės trečios aviacijos bazės, kuri dar buvo Kazlų Rūdoj ir man atrodo, jau sumėluot, bet man atrodo ir pirminė dislokacijos vieta turėjo būti, OGB turėjo Kazlų Rūdoj būti. Bet paskui, ko gero, pasikeitė, nežinau, situaciją ir atsidūrėm Radviliškį, bet tai 16 karininkų, karių bendrai puskarininkai karininkai išvažiavo mokytis į Švediją. Įdomus momentas tas, kad 99 metais mes startuojam su mokymais, 2000 metais, 2000 metų rugsėjo 1 dieną įsteigiamas batalionas. Grubiai po mėnesio ten rugsėjo pabaigoje atvažiuoja pirmoji ginkluotė, tai tuo metu buvo M68 sistema, kurią sudarė apžvalgos radarai, ugnies valdymo radarai ir taip gerai žinomas L70 patrankos. L70 tai yra tos Bofors regis, kurios dabar perduotos yra sąjungininkams mūsų. Taip. Ir kurios taip. Dar sukamos yra ratukais, tokios būdavo.
skiriamuliais tokiais, ne? Ir taip, ir ne. Ar automatiškai? Iš tikrųjų, tos patrankos tris turėjo valdymus. Aha. Vienas iš tų valdymų yra visiškai rankinis, kur suki ratuką, vienas operatorius kelia vamzdį, kitas suka. Bet ten lygiai taip pat yra ir vieno operatoriaus elektrinis valdymas. Tai yra nuo generatorius pajungta patranka, visiškai vienas valdo elektriniu būdu. Arba atidavus nuotolinį valdymą, ugnies valdymo radaras ją visiškai automatizuotų būdu, dvi patrankas valdydavo. Ir tai žiūrėjau, rugsėjo pabaigoje ateina ginkluotė, jeigu prisiminsim 9-11 įvykius, taip, tai lygiai to pačiu metu, atsiprašau, 2001 metais. Jo. Tai ginkluotė 2001 ateina, teisingai? Ne, ginkluotė 2000-aisiais, po metų įvykis ir iš karto išvažiuojami kovinį budėjimą. Tai nuo 2001 metų spalio 15, jeigu neklystu, batalionas jau išsidėsto prie Ignalinos, atominės elektrinės. Ir ten su tom pačiom patrankom jau vykdo kovinį užduotį pilnai, kovinį šaudmenis ir taip toliau ir panašiai. Saugo Ignalinos tą oro erdvę, sakysim, taip, elektrinės. Taip, atominės, elektrinės, oro erdvė. Ir ten kaip ta užduotis skambėjo tada? Tuo metu vykdė tik Ignalinos atominės elektrinės oro gynybą. Kadangi buvo... O virš jos neskraidimo zona turbūt kažkokia yra tam tikra. Buvo neskraidimo zona, tada viduje dar buvo ugnies atidengimo zona, kur jeigu, pavyzdžiui, orlaivis būtų skridęs kaip ginklas, nu, panašiai scenarijus buvo paimtas kaip 9-11 Amerikai. Jeigu būtų bandoma civilinių orlaivį panaudot... Kaip taraną kažkokį kamikazę? Aha. Jo, tai mes turėjom teisę tą orlaivį numušti. Kokio atstumo? Dabar gal nebe paslaptis? Prieš 20 metų. Vat, sakysim, nuo Ignalinos atominės elektrinės, kokio atstumo turės skristi orlaivis, kad būtų gavęs... Jeigu neklysto... 5 km spindulį. 5 km. 10 km buvo spindulys neskraidimo zona. Aha. O dabar ta zona yra oro erdvėje, jeigu pasižiūrėsi, draudžiama skrydžiam zona nepasikeitus, bet viduje dar 5 km atstumai buvo. Aišku, ten buvo daugiau sąlygų išdėsita, kada galima atidengti ugnį, bet taip, jeigu bendraja prasme, tai 5 km skrido, skrenda tiesiai į objektą, turėjom teisę numušt, ačiū Dievui, nereikėjo. Tai taip atsirado oro gynybos batalionas. Taip, tai iš esmės startavom nuo to. Turbūt pirmieji tie metai labiausiai buvo labiau orientuoti į techniką negu į taktiką. Aišku, reikia suprast, kad pats būrys su patrankom buvo ten grubiai, sakykime, 30, Lietuvoje 30, Švedijoje 40 karių viename taške tik tais. Tai pamatėm, kad nu, su tom patrankom jos labai efektyvios, labai geros, bet reikia ugnies galios daugiau, tai tada pradėjom galvoti apie raketinės sistemas ir taip 2004 metais batalionė atsiranda RB-70. Švedų gamybos lazerio spindulio valdoma raketa ir nuo 2004 metų, praktiškai 2005 metais, man atrodo, viena baterija perima, pradeda valdyti tą sistemą. Lygiai taip pat kovinis budėjimas išliko iki 2010 metų praktiškai vykdėm su abiem sistemom. Ir jeigu dar žiūrėt toliau į priekį, tai jeigu bendrai žiūrėt, tai 2004 metais buvo pradėti įsigijimai ir jeigu neklysiu, 2007 metais buvo baigti Stinger sistemos, kuri buvo organinė brigados dalis. Stinger baterija viena buvo brigados organinė sudėtis. Sudėtyje, paskui 2009 metais buvo priimtas sprendimas vis dėlto visus oro gynybos pajėgumus apjungti vienam batalionė. Tai va trečioji ta vadinama. O kas iš to, aš galvoju, tas dabar 2009 apjungimas? Čia jisai su vienodinė rengimą kažkiek standartus, kame buvo reikalas tas pliusas? Jo, tai pagrindinis dalykas yra, kad kadangi mes esame maža šalis, tai geriausia optimizuoti resursus, jeigu taip galim pavadinti, pradedant tiek logistiką, svarbiausia vis dėlto rengimas. Kadangi du skirtingi padaliniai, mes tiesiog vienu metu matėm, kad ir karinis rengimas skirtingai vyksta, ir standartai skirtingi, tai vis dėlto optimizuoti reikėjo tuos pajėgumus ir gavos, kad šita baterija atsidūrė batalione. Tai va, tai 2009 metai, sekantis toks milestone'as, jeigu galim pavadinti, gavom Grom sistemas 2017 metais, nuo pėties paleidžiamas, taip, mempedai vadiname. Taip. Ir, aišku, didžiausias pirkinys, tai yra NASAMS sistemos, kurios į Lietuvą atvyko 2020 metais. Tai tokie pagrindiniai momentai. Šiaip visą tą laikotarpį galima taip suskirstyti tokius galbūt kelis momentus. Tai pirmieji tie metai, nežinau, iki kokių grubiai 2008-2010, galbūt yra labiau ginkluotės technikos įsisavinimas. Apskritai tos oro gynybos supratimo, kaip ta oro gynyba prieš oro taikinius veikia. Galėtum taktikuoti, turbūt reikalinga pradžiai suprasti, kokiu ginklu būtent operuoji. Jo, ten vis tiek daug techninės dalies, apžvalgos radarai, daug technikos, ugnies valdymo radarai ir taip toliau.
Sekantis turbūt etapas būtų jau taktika, ypatingai parama pėstininkams, apskritai labiau tie taktiniai dalykai nacionaliniam lygmenį ir grubiai nuo kokių 2.15, man atrodo, jau mes išeinam į ryšį su sąjungininkais. Ir kadangi NATO oro gynyba, apskritai oro gynyba turėtų būti integrali, tai čia labai svarbus aspektas oro gynybų integracijos ir nuo 2.15 metų mes iš esmės perinam į trečią tokį, nežinau, vystymo etapą. Tai yra būtent darbas su sąjungininkais, NATO oro gynybos procedūros ir visi kiti reikalai. O dar tą galvoju, integralumą, kažkai galim paaiškinti, ką reiškia integrali oro gynyba? Taip, tai integrali oro gynyba tai reiškia, kad visi mūšio lauke veikiantys oro gynybos vienetai mato vieną ir tą patį oro paveikslą ir naikina taikinius tik tas, kas gali ir tik tam, kam reikia. Ką mes to pasiekėm, tai pirmas dalykas išvengiam draugiškos ugnies. O šitą buvau pagalvojęs kaip. Taip, čia pats svarbiausias dalykas. Tai reiškia, mes susijungiam vieną sistemą ir visi žino, kad jeigu, o vieną sistemą, tai reiškia nuo RB-70 skyriaus iki, pavyzdžiui, NATO oro pajėgų vadavės Ramštinė. Tai būtų skyrius, baterija, batalionas, oro operacijų centras Karmėlavoj, sekantį liniją, pavyzdžiui, Ramštinė esantis oro pajėgų vadavietė. Visi šitie grandiniai esantis vienetai yra susijungę į vieną tinklą ir mato bendro oro paveikslą. Tai reiškia, mes matom, ką mato kiti vienetai, radarai ir taip toliau, atitinkamai mūsų radarai, kurie generuoja žemo aukščio oro paveikslą, irgi atiduoda savo taikinius į bendrą tinklą ir mūsų radaro matomas taikinys nueina iki pat Ramštino vadavietės. Tai jeigu atvažiuoja pas mus kitų šalių oro gynybos vienetai, pavyzdžiui, vokiečiai, amerikiečiai, Niderlandai, nesvarbu, bet kokią šalį paimkim, jie irgi, tikslas yra, kad jie taip pat būtų integralus. Išsidėstę, mes susijungiam į vieną tinklą, vėlgi keičiamės oro taikiniais, ir tokiu būdu mes žinom tiksliai, kur skrenda savas orlaivis, kur skrenda svetimas. Ne? Taip išvengiam draugiškos ugnies. O antras svarbus labai momentas, tai yra, kaip mes sakom, overkillas. Overkill tai yra, kai į vieną taikinį reikia šauti ne daugiau raketų, negu kad reikia jį sunaikinti. Tai reiškia, pavyzdžiui, dažnai būna, kad skrenda taikinys, realiai gali naikinti, pavyzdžiui, 5-6 ugnies vienetai, bet mes šaunam tik iš dviejų. Jeigu nebūtų tos integracijos, tai tada gaunasi, kad visi, kas mato savo radaruose tą taikinį, jį galvoja, čia svetimus šaunam ir gaunasi 5-6 raketas, kas yra nu, ir brangu, ir neefektyvu visiškai. Tai bendras oro gynybos paveikslas su sąjungininkais, grubiai galim sakyti, jau pas mus 9 metai dabar eina teisingai, taip nuo kokių 2.15 panašiai. Realiai pilnai, jeigu kalbant apie Lietuvos lygį, tai oro operacijų centras arba oro erdvės kontrolės centras Karmėlavoj, jie šitą turi nuo pat 2004 metų. Tai jie su Ramštinu jau senai turėjo tą lygį. Pas mus ryšiai, sakykime, su Karmėlava atėjo su NASAMS'ais. Tai nuo 20 metų mes turim tą ryšį, pilnai integravę tiek NASAMS'o bateriją, tiek RB-70 bateriją. Ir šiuo metu jau paskutiniai žingsniai yra daromi integruoti ir GROM bateriją. Praeitą penktadienį kaip tik vyko testavimas ir Gromas toks kaip turbūt jis smulkiausias laikomas iš tų ginklų. Taip, teisingai toksai, vat, žmogaus nešiojamas ant peties. Taip. Jisai, nors granatsvaidis mažas, prieš lėktuvinis. Jo, saliginai, taip. Galim tai pavadinti, bet jam vis tiek reikalinga integracija. Iš tikrųjų, yra du, jeigu norim veikti sąjungininkų operacijai, tai yra du pagrindiniai reikalavimai. Arba ginklas turi turėti atpažinimo sistemą savas svetimas, arba jis turi turėti atpažinti oro paveikslą žemiausiam lygmenį. Taip, čia nepaslaptis ir buvo, kai kariuomenė tų tokių svarstymų ir pokalbių niuansų ir su sąjungininkais, kad žiūrėkit, negali būti oro gynybos ginklo, kuris nedalyvautų oro erdvės gynybos toj sistemui, sakysim taip, ir pats savo vaikščiotų patenkintis ir šaudytų į ką jam šauna į galvą. Būtent. Čia svarbus labai momentas. Kai šaltojo karo metu labai buvo paremti, sakykime, trumpo nuotolio ginklai nebuvo integruoti. Viskas rėmėsi vizualaus atpažinimo principais. Reiškia, prieš šūvį galutinai taikytojas turi įsitikinti, kad orlaivis, į kurį jis atidengia ugnį, nėra savas. Bet šaltojo karo metu buvo labai aiškiai skirtis, kur yra rytų taip. Šalių orlaivį, kur yra vakarų. Dabar tos skirties jau praktiškai, nu, praktiškai nėra. Aišku, gal ilgalaikiai perspektyvai ir iš visinai dings vėl. Ne, grįžtam prie to, bet dabar ir su 27, ir MiG-29, ir kitus orlaivius, ir MiG-24 sraigtasparnius turi mūsų sąjungininkai.
Tai, tai dabar iš esmės kliautis vizualių ID, jisai vis dar yra mūsų naikinimo sekoj, bet jau nebegalima, todėl turi būti arba IFF'as, taip vadinamas Identification Friend or Foe, atpažinimo sistema savo svetimas, arba turi būti atpažintas oro paveikslas, kur skyriaus vadas tikrai žino, kad tas orlaivis, kurį dabar šausiu, yra nėra savas. Taip, o, bet aš dabar galvoju, tai iš principo jūs net neturėjot rusiškos technikos kaip batalionas, jis neturėjo. Iš kad nuo švediškos, tai čia toksai privilegija prieš kitus karinius dalinius, kurie vystėsi nuo pat pradžių ir ten nu, ko tik nebuvo, gas 66 ten ir bukai ir visokių strela neturėjot, reiškia. Taip, mes šitų neturėjom, bet irgi toks gal niuansas, kad pavyzdžiui visa transporto technika, kuri atėjo, nai, Volvo turėjom 934, tokius sunkvežimius, gal teko matyti, kargais vadinam. Čia kiek ten galvoj, ašių yra ant to Volvo? Trys ašis. Ai, trys ašis. O gal net dabar mūsų. 6x6? Ne, ne, ten paprastas sunkvežimis, tik bėjau sumėlot gale ar vienos ar dviejų dabar iš akise ne, nestovė, bet tai ten buvo 56 metų gamybos. Tai irgi technika, pavyzdžiui, vairo stiprintuvo nebūdavo, pragaro automobilių vadindavom. Nes, ai, nebūdavo vairo stiprintuvo. Nes vairo stiprintuvo nėra, nu, ten reikia stiprų žmogų statyti, kad tą sunkvežimį pasukti. Ypač vietoje, jeigu reikia ten pasukti. Jo, ten paprastai vietoje beveik nepasuks ir reikėdavo nors kiek judėti. Tai, tai vienas dalykas, aišku, tos taip vadinamos tabletės, tos švediškos mažos vadovavimo mašinos, ten kuopos vado, baterijos vado mašina buvo. Tai ta technika sena buvo. O byviai, galvoju, irgi yra atėjo, OGB. Jo, OGB byviai atėjo kartu su RB 70 2004 metais, tai ant byvių stovi tik tais apžvalgos radarai Žiraf Mark 4. Taip, koks yra oficialus byvio pavadinimas, jis BV ten 110 BV kažkas. 206. Ai, 206, taip. Jo, bet mes byvys, aišku, vadinam. Nu taip, bet, šarvuotas dėžutės dvi tokias. Jos, su vikšrais, jo, su vikšrais. Su vikšrais. Vikšruotas, norėjau pasakyti. Guminis vikšras. Iš tikrųjų, mano įsivaizdavimu, tai yra ideali platforma mūsų oro gynybininkams, nes iš esmės su juo gali važiuoti kur nori ir kaip nori. Lietuviškas molinas jam neiššūkis, ne? Visiškai. Ten, kadangi jis padarytas švedų buvo ant sniego važinėti. Tai jisai praktiškai ten per visus, mes paprastai naudodavom juos kaip evakuatorius, jeigu kažkokie sunkvežimiai užklimpo, tai atvažiuoja byvis, užsikabina, ištraukia, visus važiuoja toliau į uždatą. Tai mes čia, aišku, dabar pradėjom dar nuo batalino istorijos, pakankamai nemažai nuvažiavom, bet labai įdomu. Visų dalinių vadų klausiu ir jūsų klausiu, tai koks jūsų uždavinys yra? Kaip bataliono, jeigu taip galima sakyti, arba taip. Koks OGB uždavinys? Tai OGB turi du esminius uždavinius. Tai pirmas uždavinys yra remti kariuomenės vienetus nuo atako iš oro. Tai reiškia saugoti juos, ginti nuo atako iš oro. Tai yra, kaip sakant, parama Lietuvos kariuomenės vienetams. Turim konkrečias baterijas, priskyrę konkrečiom brigadom, jos su jomis treniruojasi, juda visą laiką. Ir antras uždavinys yra ginti svarbius valstybės objektus. Ir šitoj vietoj vaidmenį didžiausia, aišku, vadina neisams, bet nebūtinai galim bet kurį vienetą šitai užduočiai skirti. Bet kadangi turim tas dvi tokias užduotis, tai viena, kaip sakyti, parama eina kariuomenės vienetui, kita užduotis yra parama bet kokiam objektui. Nu, kaip pavyzdys, tas, kur minėjau, trijų jūrų iniciatyvą, tai būtent palenda po to antroji uždaviniu. Tai esminiai tokie du gal uždaviniai, su kuriais mes ir dirbam. Su jais iš vienos pusės labai aišku, ką reikia daryti, iš kitos pusės tai šiek tiek komplikuoja, nes jeigu turėtume tik vieną uždavinį, būtų paprasčiau. Dabar du vis tiek turi galvoti ir kariniam rengime, turi galvoti vis dėlto apie tos du tokius failus, nes parama pėstininkam yra vienokia taktika, vienokios procedūros, valstybės gynyba yra kitokios procedūros. Tai parama pėstininkam daugiau eina su pėstininku ir per pėstininkų liniją, parama arba gynyba valstybės objektą eina per oro pajėgų liniją. Ir dėl to mes turim, nu, tokie būt, kaip sakyt, mes irgi jokaujam, mus iš tikrųjų, apie mus jokauja gal taip. Oro pajėgose mus laiko pėstininkais, o kai nuvažiuojame pas pėstininkus, mus laiko pilotais. Tai žodžiu, toks, bet turim tos abu pasaulius, mes vis dėlto suintegruoti savo batalioną. Bet čia šiaip, nu, ir dar tų užduočių svarba, sakysim, tas karinis rengimas su pėstininkais, tai kritinės svarbos darbas taikos metu teisingai, nes karo metu reikės tai daryti de facto, o objekto apsauga real life užduotis irgi negali dėti šoną. Negali. Tai toksai. Bet jūs kaip batalionas neoperuoja teisingai batalionas, kaip bataliono, oro gynybos bataliono puolimas prieš oro taikinius. Turbūt. Tokio, tarsi mes galim tą daryti su tam tikrais apribojimais, bet iš esmės pagrindinis kovos vienetas pas mus yra baterija.
Ir šiaip oro gynyboje, čia dažnai klausia, nu kas tai yra baterija, oro gynyboje nėra tokio standarto, kaip turėtų atrodyti viena baterija. O kaip tik norėjau klausyti, sekantis klausimas turi būti, jo, kiek čia tai, įeina į tą bateriją? Tai nėra tokio standarto, nes paprastai oro gynyba kalba apie ugnies vienetus, firing unit. Jeigu taip žiūrėt, minimalių ugnies vienetų sudėtis, tai turi būti apžvalgos radaras, efektorius arba kažkoks iššaudanti dalis. Ginklas, kitaip tariant. Raketsvaidis ir ugnies valdymo centras. Tai yra minimalus vienetas, kuris gali kovoti, bet skirtingos šalės turi didelius tos ugnies vienetus. Bet paprastai baterija valdo vieną ugnies vienetą, toks standartas yra. Tai pas mus, pavyzdžiui, Lietuvoje arba 70 baterija, tai 12 arba 70 baterijos sudėtį. Nasamsų baterijoje 4 raketsvaidžiai, ateityje planuojami iki 6 išsiplėsti. 4 tai tas atskira ta dėžutė tokia, reiškiasi su savo važiuoklė, taip? Tai vienoje baterijoje 4. Dabar turim 4, bet... Tai yra baterija. Tai yra viena baterija. Taip. Bet kaip minėjau, pavyzdžiui, Nasamsų baterijoje tai įeina ir ugnies valdymo centrai, ir apžvalgos radarai, ir tie patys 4 raketsvaidžiai, ir dar elektrooptinis sensorius. Tai visas tas vat, paketas ir sudaro vieną ugnies vienetą. Ir paprastai jį valdo arba jam vadovauja baterijos vadas. Dar toks galbūt išskirtinumas yra šitoj vietoj, kad toks, sakykime, lyginant su pėstininkais, kad oro gynybos baterija, būrys tas pats, jie šiek tiek kitaip veikia negu, sakykime, pėstininkų būrys ar baterija, nes dislokuojasi arba išsidėsto gerokai didesniam rajone. Pavyzdžiui, būrys paprastai išsidėsto bataliono dydžio. Pėstininkų bataliono dydžio atsakomybės rajone. Nasamsų baterija gali skleistis iki divizijos lygio atsakomybės rajono. Tai kai mes žiūrim... Kas kilometras jau yra toks jau su automobiliu geras kelias dar pravažiuoti. Tai standartiškai, pavyzdžiui, mes sakom, kad tarp oro gynybos skyrių, ne, kur yra skyrius vadas, seržantas, tarp jų minimalus atstumas yra 1 kilometras, bet šiaip gali būti iki 5-6 kilometrų. Tai jeigu imsim raketsvaidžius nuo Samsų, tai jie gali būti išsidėsti net iki 15 km vienas nuo kito atstumų. Tai galite įsivaizduoti, jeigu baterijos vadas turi pas save, sakykim, 4 raketsvaidžius, tai kas 15 km, tai mes sakom, nu vien maistą, kol apveži ratu, tai jau vakaras. Reikėtų maitinimo kažkaip gal decentralizuoti labiau. Apžvalgos radarai, pavyzdžiui, irgi dėstosi, gali 15-20 km tarpusavį išsidėstyti. Čia mes per pratybas kažkada tai esam darėm, tai išveža pietus, kraštinis apžvalgos radaro skyrius, pietus valgo maždaug apie 5 valandą, kol jam atveža. Ai, nes vis tiek pietus veža, reiškia tą patį mašiną. Taip, ta pati mašina važiuoja viena ir na, iš pradžių pirmi valgo šiltą maistą, 1 valandą, kiti jau ten 5 valandą. Va, tai... Radom vieną tašą, kur galima dar tobulinti Lietuvos oro gynybą, tai yra maisto distribucija tarp radarų. Be abejo. Aišku, mes labai turim gerą ryšį su pėstininkų brigadom. Ir kai mūsų baterijos išvažiuoja į brigadą, tai visas tiekimas eina per brigados tiekimo sistemą. Tai šitoj vietoj problemų mes neturim. Bet jeigu, pavyzdžiui, mums reiktų savarankiškai visiškai veikti, tai nepasakyčiau, kad tai problema, sprendžiam ją skirtingais būdais, turim logistinius elementus, taip toliau, bet reikia suprasti tą, kad, pavyzdžiui, tas pats leitenantas baigęs karo akademiją, kuris išeina į pėstininkų būrį, tai jo būrys grubiai matomumo ribose. O oro gynybos būrio vadas, jisai pamato savo būrį prieš užduotį, tada jie visi išsisklaido į bataliono dydžio atsakomybės rajoną ir šitoj vietoj būrio vadai jau reikia šiek tiek kitaip galvoti apie visą tą vizualizuot mūšio lauką ir taip toliau, turi visai kitaip turi dėlioti savo galvoj, kad taip galim pasakyti. Tai čia, sakysim, dabar dar pakalbant apie karinę techniką, biškį dar norėjau sugrįžti, ir per 2 pjūvius tokius, reiškia, mus žiūrės ir Lietuvos visuomenė, kuri domėsi oro gynybą, tai jums įdomu šiek tiek, ko mes operuojame, ir taip pat žiūrės, ar turėsim visuotinį šaukimą, ar neturėsim, turbūt turėsim, čia irgi anokia čia paslaptis, bet žiūri būsimieji Lietuvos piliečiai, kurie ateis tarnauti kažkada į oro gynybos batalioną.
Tai galim taip dar truputį susamapinti, aišku, vėl apseko ribose, kiek čia jis mus apriboja. Kuo jūs dabar esate ginkluoti, kokios baterijos yra, kokia karinė technika, truputį apie šitą temą reiškiasi. Supratau. Nuo smulkiausio iki didžiausio. Taip, tai M48 sistema jau Ukrainai. Taip, M48 tai čia tas, tos patrankos tokios jo, kurios. Stingeriai, visa sistema. Ukrainai dar prieš karą buvo perduota visa sistema. Jų nebeturim. Tai šiai dienai mes dirbam su RB-70. Yra toliau gromai. Bet yra... dėl RB-su galvo trumpą pauzę, tai jie yra turbūt beveik nuo pirmų dienų OGB teisingai. Tai tokia pasiteisinų sistema, nes būtume atsikratę anksčiau ir vėliau turbūt. Taip, taip, ypač pasiteisinų sistema. Jums pačiam teko tarnauti, pavyzdžiui, su kažkuriais jų dar kaip... Tai aš buvau būrio vadas su patrankom. Baterijos vadas. Kuriais metais buvo būrio vadas? 2003-2004 metais. A, tai aš šiuo momentu norėjau klausyti, nes apie tą istoriją taip kalbat gyvai, tarsi būtumėte matęs, taip, tai matoma ir matė teko, tą istoriją visą. Teko matyti, aha. Jo, tai ir tada buvau baterijos vadas su RB-70 ir dabar kuo labai džiaugiuos, kad esu bataliono vadas su nasamsais. Tai. ir visais kitais tais prieš taip, tai ir visais kitais. Gerai, tai grįžtam prie ginklų ir kanės technikos. Tai, jo, reiškiasi... tai RB-70, trumpo nuotolio oro gynybos sistema, šūvio nuotolis grubiai 7 km, šiai dienai šiek tiek už kelių mėnesių turėtų būti 8 km. Tai priklauso nuo šaudumens turbūt, ne? Nuo raketos, taip turėtume parsivežti naujausias Bulaid raketas. Tada turim gromus lenkišką sistemą, tai yra grinai mempedas, nuo peties paleidžiama. Nors RB-70 mes irgi laikome mempedą, nes išsirdo į tris dalis, ant pečių ir galėjai. Bet aišku, tai nėra tas, kur nu, užsidėjom peties ir šaunį. Ir taip pat turim neisams vidutinio nuotolio oro gynybos. Tačiau perlas karūnoje, kaip sakyt, oro gynybos šiam momentui. Šiam momentui taip, dėl kelių priežasčių, tai visų pirma, tai nauja sistema. Visi labai yra, kaip čia, tas angliškas žodis, excited. Excited. Tai čia lietuviškas žodis dabar. Jo, jau lietuviškas. Mus tarkuoja už anglicizmus, aišku, šitos asinkladais, nu, bet ką darysi, stengiamės kiek įmanoma išvengti. Visi labai patenkinti. Jo, visi patenkinti, iš vienos pusės tai nauja sistema. Bet mes nesam linkę nuvertinti ir kitų sistemų, nes oro gynyba, tai vienas ginklas, kaip ir visur, nieko gero. Tai turi būti visa sistema. Kaip žinom, oro gynybai turi būti visi trys sluoksniai. Nasamsais neprišaudys į taikinius panosėje ir taip toliau. Būtent, taigi. Būtent. Ir dar vienas svarbus momentas, kad nasamsui šūvį atlikti reikalingas radaras. O tiek RBS-am, tiek gromam radaras nereikalingas. Tai todėl, pavyzdžiui, vidutinio nuotolio oro gynybos sistema visada turi veikti su trumpo nuotolio oro gynybos sistema. Kodėl? Todėl, kad radarai nėra įjungti 100%, tai reiškia, ne visada jie veikia. Ir, pavyzdžiui, kažkoks taikinys, netikėtai pasirodantis, kurio pas nasamsas dar nemato, yra, jam ir yra tie taikiniai yra atiduodami būtent trumpo nuotolio oro gynybos sistemą. Tai va, tai kaip minėjau, RB-70 yra pilnai integruotas, turi savo ryšių sistemą, integruotas kartu su nasamsais, dabar baiginėjam integruoti ir gromus. Tai čia yra tos pagrindinės mūsų oro gynybos sistemos. Apžvalgos radarai pas mus yra dviejų tipų. Vienas, tai tas antras labai svarbus komponentas oro gynybos sistemos. Ypatingai svarbus. Be jo akis. Praktiškai jo akis. Tai yra akis, be jo nasamsai iš vis negali šaudyti be radarų. O trumpo nuotolio oro gynybos sistemos be radarų gali šaudyti ribotai ir labai arti. Ir realiai kiek akis mato turbūt, tiek taip, gali šaudyti. Taip, taip. Paprastai žmogaus akis be žironų gali matyti orlaivį apie 6 km. Taip, grubiai, taip sakym, 6 km. Tai su RB-70 mūsų rekordas, kadangi jis turi artinimą 7 kartus ir apžvalgos radaro duomenis, tai esam sekę taikinius 15 km nuotoliu, o šiaip paprastai apie 11 km mes matom. Tai reikia dar suprasti vieną dalyką, kad mes visi žinom raketų šūvio nuotoliu, pavyzdžiui, 5 arba su 7 km. Tai jeigu nori naikinti taikinį ties 7 km, jis turi iššaut kada, kaip galvojate? O net neįsivaizduoju, turbūt jiem dar taikinį esant, nežinau, nuo skrydžio greičio priklauso 20 km prieš 5 km. Ten... Rule of thumb, kaip sakant, aha, yra dvigubai tiek. Nu, tai, dvigubai. Tai reiškia, jeigu 7 nori iššauti, ties 4, nusunaikinti, 14 turi iššauti. Priklauso 14 nuo radarų buvimo vietos, ta prasme, nuo šaulio vietos. Nuo šaulio vietos, jo. Tai automatiškai turi aptikti dar toliau, ne? Radaras turi aptikti, nu, sakykim, standartinė naikinimo seka, apžvalgos radaras trumpo nuotolio, aptinka ties 20 km taikinį, atiduoda tos duomenis ugnies vienetui, ugnies vienetas pradeda ieškoti, jau grubiai, sakykim, 15-12 km atlieki šūvį.
Ir tada tie 7 km gali sunaikinti. Aišku, čia labai priklauso nuo koks taikinio greitis. Naikintuvas vienas klausimas, jeigu ten transportinis ar tas paris, kitas klausimas, bet principas toks yra. Jeigu neturi apžvalgos radaro, tai tu pamatysi už 6-8 km, jeigu su artinimu, ir tai dar klausimas. Ir tada, kol visą padarysi naikinimo seką, tu atlieki šūvį gal ties 5, naikini ties 3. O galbūt 3 km jau yra per arti, nes jau ginklai galbūt priešo yra palysti. Tai dėl to radarai yra ypatingai svarbus ir su nasamsais mes turim Sentinel radarą, jo apžvalgos nuotolis yra 120 km. Ir su RBS... Pasačius į Lietuvos vidurį praktiškai su valstybės sienom beveik galimas, nu gerai, ne 105 km panašiai tas spindulys gautųsi. Jo, tai taip, iš tikrųjų, bet skaitosi trumpo nuotolio radaras, taip pat turim Giraffe Mark 4 ant byvio bazės, turbūt teko matyti. Žirafam vadinam, labai, labai toks paprastas, iš tikrųjų ir panašios, kai antena išsikelia. Tai, jo, šiaip vizualijos tokias. Jo, tai jo apžvalgos nuotolis 50 km, dabar jos dirba su arba 70 ir su gromais, ir tiem atiduoda taikinius. Tai va, tai pagrindinė tokia technika. Kuo mes labai džiaugiamės, tai kad visa kita paramos technika, transporto priemonės, iš esmės, kovinėse baterijose jau atsinaujinam, 53-6 metų Volvo nebėra jau. Tos garsiosius, taip. Tai turim, aišku, nemok 5000 pagrindinė bazė. Nasamsuose turim Actros automobilius, kuriuos vežam, su kuriais vežam raketsvaidžius. Turim Zetros raketvežiai, tai tie, kurie perveža pačias raketas, pertaisinėje ir taip toliau. Aišku, naujieji JD. Mercedes Gidai, ta prasme. Gidas lietuviškai. Gidas, jo, Gidukai. Nauji automatai, reiškia, viskas. Taip, taip. Aišku, turim ir senų, visko yra, bet šiaip bendras vaizdas, kai sakau, aš buvau batalionės, saim, kokias 2014 metais, tai yra, nu, kardinaliai pasikeitė viskas. Tirpsta nueinanti technika, ta tokia praktiškai patruputė. Praktiškai jo, tai dabar dar ko siekiame sustvarkyti iki galo, tai unifikuot vadavečių transportą, unifikuot vadavietės, tai būtų toks, nu, pasiekimas, aišku. Tai va, tai šitoj vietoj taip atrodo tas mūsų prie visiškai, va, smulkmenų pereinant, va, NPPKT kario akimis dabar žiūrint, o oro gynybos bataliono karys, jis gauna automatinį šautuvą, ten pistoletą, šalmą, šarvinę liemenę, viskas priklauso? Taip, viskas pilnas standartinis kario komplektas, kaip ir visi kiti. Pavyzdžiui, štabo aprūpinimo baterijoje pas mus yra du štabo būriai, kurie iš esmės yra pėstininkų būriai. Jie yra ruošimi kaip pėstininkų būriai. Tai ir kulkosvaidžiai, ir granatsvaidžiai, ir taip toliau. Pajėgų apsaugą patys savo užsitikrinat? Ar... Tai štabo aprūpinimo baterija daro štabui, taip, bet vienetai savo stengiasi užsitikrinti, bet tos paramos kaip visada trūksta. Nes vėlgi oro gynybos ypatumai, mes dirbam 24/7, o tai reiškia, kad turi turėti pamainas. Pavyzdžiui, ugnies valdymo centre tiek pagal NATO standartą, tiek pagal mūsų praktiką reikia 3 pamainų. Nes, per parą, taip? Per parą. Taip. Nes, nu, karys jis negali žiūrėti 16 valandų į ekraną, o jis turi nuolat žiūrėti ekraną. O klaidos kaina ten yra nemaža? Nemaža kaina ir ypatingai, nu, kadangi ypač taikos metu mes kalbam apie aviacijos saugą, taip vadinama, tai čia yra, nu, čia dar atskira tema, bet karo metu, aišku, šiek tiek jos mažiau yra, bet vis tiek tie dalykai labai svarbus yra ir tos pamainos jos yra būtinos. Tai pagal NATO standartą visi tie, kurie dirba su šaudimu, turėtų būti 3 pamainos, tie, kurie, sakykime, remia juos, tai turėtų būti 2 pamainos. Nes 24/7, tai nori, nenori, mes tas pamainas turim užtikrinti. Tai dažniausiai gaunasi taip, kad viena pamaina būdi, viena ilsisi, o trečia pamaina turėtų vykdyti pajėgų apsaugą. Bet taip yra pagal karo metą struktūrą. Taikos metu, aišku, mes pilnai visų 3 pamainų visose vietose neturime. Esminėse vietose yra, bet visose vietose, aišku, čia karo metu yra palikta šitoj vietoj. Tai va, tai jo, karys atėjęs, jisai, aišku, praeina pilnai bazinį kario. O bazinį tiesą patys darotės ar paliekat mokomajam pulkui? Taip, dabar šiuo metu irgi mūsų šauktiniai yra mokomajam pulke, vat neužilgo balandžio 26 turi atvažiuoti pas mus. Gauna visą pėstininko išsilavinimą tą pradinį? Standartinį bazinį kario kursą jis praeina, tada grįžęs, tiksliau, atėjęs pas mus į batalioną,
jie integruojami yra į baterijas, bet iškart pradeda mokytis karinio oro pajėgų mokymo centre. Tai ten gauna ir bazinį oro gynybininko kursą. Gauna... Dar vienas bazinis kursas, taip, reiškia. O irgi reikia, ten šaukia, reikiuojasi. Ir ne, ten yra specialybinis toks daugiau teorinis šitas kursas. Toliau prasideda specialybės kursai. Tai tie, kas dirba su RBS, jis eina mokytis su RBS, kas su gromais, groma, apžvalgos radarai, nu, ta prasme, praeina visas specialybės. Ir kai jau jie tampa arba įgyja tą specialybę, tai jie tada tik ateina į kovinę bateriją ir tada prasideda kolektyvinis rengimas. Tai skyriaus lygmuo, būrys, baterija. O yra tokių, galim apie tą klausimą irgi galvoju pakalbėti, prie ko prilėti, nes oro gynyba, nu šiaip, va tai va, bendrai dabar klausantis, tai yra žiauriai jautrus klausimas, bendrai paėmus. Klaidos kaina čia yra milžiniška, sakysim, palyginant su pėstininko klaidos kaina, nu aišku, vėl, jeigu tai kalbam apie gyvybės, tai bet kokia klaidos kaina didelė, bet čia kalbam apie orlaivius, labai brangi technika, apie... Blue on Blue Fire, kuri gali netyčia ištikti prie ko, yra prileidžiamas personalas, kuris yra vat, šauktinė, reiškia, vėl to žodžio nežinau, mes vartojam, dar pašinė kažkiek vartojam, prie ko profesionalai. Nes, nu, rengimas vis tiek jų skiriasi. Tai mes batalionės stengiamės neskirstyti karių į šauktinį ir profesionalą, yra kareiviai, seržantai, karininkai, taip, arba puskarininkai, karininkai. Tai, grubiai kalbant, iš tikrųjų, praktiškai visur gali dirbti kareiviai visose pozicijose. Tai NASAMS operatorius, pavyzdžiui. Tai NASAMS operatorius teoriškai irgi galima parengti iki tam tikro lygio. Pavyzdžiui, Norvegų kariuomenės operatoriai yra šauktiniai. Didžiausias apribojimas, kurį turim, tai slaptumai. Tai kadangi šauktiniam kariam mes negalim suteikti, kol kas bent jau negalim suteikti leidimo dirbti slaptumai. Tai laiko užima galų galę, taip. Tai jie tiesiog negali dirbti tose vietose, kur reikalinga dirbti slaptintą informaciją. Ir, o oro gynybos paveikslas, pavyzdžiui, jis nėra open source, kaip senais. Ne, tai... Flightradar.com. Ne, jis yra iki slaptai. Tai dėl to, ir šiaip yra daug tos labai ypatingai daug ryšių, kriptografinių priemonių, kad užtikrintą susijungimą tarpusavį, tai... Daug kripto įrangos, daug slaptumo ir dėl to šauktiniai negali dirbti šitą vietą. Bet mes aktyviai labai žiūrim dabar, kaip vis dėl to šauktinius būtų galima integruoti, kur galima juos prileisti, sakykim taip. Nes mūsų pagrindinis tikslas vis dėl to yra paruošti kuo daugiau rezervų. Ir šiam momentu mes turim... Jie kažkada jo pakeis turės. Taip, ekstra tai mes dabar turim, dabar vat, bus didžiosios pratybos mūsų, Budrus sakalas oro pajėgų ir šaukiam vieną rezervų būrę, integruosim pilnai į pratybas. Ir ten ateina kariai, kurie dirbo su arbasais, su gromais ir su radarais prieš keletą metų, kol dar nebuvo ryšių sistemų ir ten slaptumo nebuvo. Dabar atsiranda tie slaptumai. Tai aišku, yra būdas, kaip juos atskirt. Tai jie ir toliau dirba taikytojo pilnai, pavyzdžiui, prie arba 70 arba prie gromų, jie pilnai sėda į taikytojo poziciją, atlieka... visą taikinio naikinimo seka užtaisytojai, ryšininkai ir taip toliau ir panašiai. Tai didžiausias, kaip sakiau, galvos skausmas, tai yra ten, kur yra įslaptinta informacija. Bet šiaip, jeigu atmestume šitą faktorių, tai praktiškai visur gali dirbti. Kas liečia ugnies valdymo centrus arba to žmonės, kurie naikina realiai arba duoda naikinimo komandas, tai čia jau yra šiek tiek kitas klausimas, ten, pavyzdžiui, pas mus ypatingai stiprus yra puskarinkių korpusas šitoje vietoje. Šiaip grubiai, taip sakant, batalionė yra beveik 700 karių, iš jų tik 35 karininkai. Tai galite įsivaizduoti, kiek yra pastatyta ant puskarininkių ir kuo... Čia įspūdingas balansas, toks negirdėtas. Nes... Taip, tai kuo mes labai džiaugiamės, tai būtent ta vidurinė grandi mūsų seržantai, štabo seržantai, vyr seržantai... Realiai jie daro naikinimo operacijas visas, jie šaudo. Karininkų darbas iš esmės yra taktinė operacinė situacija paverst į, kaip čia pasakyti, taktinę, techninę situaciją suprantamą ginkluotį. Tai mes tam, kad galėtume veikti, turi būti tam tikra oro erdvė, tam tikri parametrai suvesti, leidimai, ką galima, kur negalima, šauti algoritmai ir taip toliau, tai karininkai tuos dalykus sutvarko ir tada jau puskarininkai atsisėdė, daro visą darbą, visą tą sunkų, sakykim, darbą. Ir tai šitoj vietoj mūsų puskarininkai iš tikrųjų labai stiprus ir NATO operacijose dalyvauja, NATO pratybose, operacijoje dar neteko NATO dalyvauti, bet NATO pratybose dalyvauja pilnai
Pernai, pavyzdžiui, buvom tokios vakarų Europos šalių oro gynybos pratybose, tai ypatingai geriai atsiliepimai iš tų pačių vokiečių, iš tų pačių Niderlandų karių, kad mūsų puskarininkai ypatingai profesionalūs šitoj vietoj. Tai, bet juos, aišku, remia visi kiti aplinkui. Tai, tai sakau, tas šauktinis karys, kuris ateis pas mus tarnauti, realiai su visom ginkluotės rūšim. Kol kas nasamsai dar ne, bet ko gero nuo gal kito šaukimo jau bandom žiūrėti, kaip mes galėtume irgi ten integruoti. Na kągi, tai dabar tada grįžtų prie klausimo, kurį pirmą, man atrodo, uždaviau ir galim truputį pavardinti. Visiškai taip būtiškai, ką dabar mes turim vat, iš oro grėsmių? Kai pasižiūrim iš viešų šaltinių, nežinau, portalų mūsų, nu, taip, pilotuojami, bepiločiai, raketos sparnuotos, raketos balistinės, ten dar krūvo visokiausių įrengimų, improvizacijų ir panašiai. Ką šiuo metu OGB pajėgumais mes galime numušti, ko pavyzdžiui dar negalime? Vėl, operacinio saugumo ribose, bet tokio vat, pasvarstymas. Tai aš iš principo oro gynybos objektas yra viskas, kas skrieja ore. Jūs sakėt tą, dar man atrodo neįrašinėjom, tik klaidės sakėt, kaip ten, kas skrenda, tas skrenda. Toks taip, buvo geras. Kas skrenda, tas skrenda. Čia yra jūsų objektas, kas skrenda, viskas, kas skrenda. Taip, teoriškai tie patys minosvaidžių minos, artilerijos sviedinis, sviediniai. Tai irgi yra objektas irgi yra oro gynybos objektas. Taip, taip. Mes Lietuvoje šitos dalies nevystom, tai yra angliškai counter rockets artillery mortars. Buvo labai vystoma, kai buvo operacijos Afganistane, žodžiu, šitoje vietoje buvo vystoma, dabar galbūt irgi prie to bus sugrįžtama, bet dabar, aišku, dronai yra labai svarbus momentas. Tai grubiai aš galiu taip pasakyti, mes galim naikinti viską, išskyrus taktinės balistinės raketas arba balistinės raketas. Kodėl jų negalim naikinti? Todėl, kad neturim tokios ginkluotės. O balistinės raketos nuo sparnuotojų raketų, man teko susidaryti tokį vaizdą, kad dažnai žmonės maišo arba... Galėtume dabar ir paaiškinti, tai, kad akcentuo trupučiuką. Tai sparnuotojų arba kruizinė raketa, jinai yra oro gynybos požiūriu. Tai yra skrendantis dronas, ypatingai ilgų nuotolių, nuo 500 iki kelių tūkstančių kilometrų, su suplanuotu taikinio skrydžio keliu. Ir labai žemame aukštyje. Greitis jos būna apie 200 metrų per sekundę, tai vidutiniškai apie 700 km per valandą. Tai čia kaip Boeingus, Ryanair. Taip, taip, taip. Tai iš esmės oro gynybai tai yra vidutinio greičio taikinys, jį numušti nėra sudėtinga. Na, neįsams ypatingai gerai pasižymėjęs šito klausimu yra Ukrainoje. Tiek su gromais, tiek su arbasais, tiek su nasamsais pilnai galim naikinti ir čia šitoje vietoj problemų nėra. Dabar taktinės balistinės raketos, tai jos yra, iš esmės, ką ir sako, raketos, tai jos išskrenda į kosmosą. Jos turi savo skrydžio, balistinę skrydžio trajektoriją. Tai reiškia neprogramuota, nesuplanuota, ta kaip fizika reiškiasi. Taip, nukreipi tam tikrų kampų, paskaičiavai tam tikrą pakilimo kampą. Old school'as toks. Taip, ir iššoviai. Svarbus momentas šitoj vietoj ir kuriuo atsiranda sudėtingumas, kad tos raketos paprastai išeina į kosmosą, tada grįžta atgal į atmosferą ir turi ypatingai didelį greitį. Nuo kilometro iki 8 km per sekundę. Tai čia praktiškai kaip erdvėlaivis, kurį mėnulį skrenda. Taip, lygiai tas pats. Nes istorija jų nuo to ir prasidėjo. Buvo iš pradžio pagaminta balistinė raketa, tada pažiūrėjo visai gal neblogai, vietoj kovinės galvutės uždėkim reentry vehicle, tą vadinamą, žodžiu, žmogų tenai. Taip ir padarė. Ir nuo to prasidėjo kosmoso užkariavimas. Bet jo, tai esmė kokia, labai ypatingai didelis greitis. Taktinės balistinės raketos 2 km per sekundę, 3 km per sekundę. Tai galite įsivaizduoti, kokio aukščio reikia naikinti, kurioje vietoje reikia naikinti tos taikinius. Tai mes, tam yra specialiai radarai, pavyzdžiui, Patriot sistema turi savo radarą. Bet noriu klausyti, kas galėtų numušti tada tą raketą? Jo, tai NATO turi dvi sistemas balistiniam raketom. Tai Patriot amerikiečių arba SAMPT, italų prancūzų sistema. Jos yra skirtos taktiniam balistiniam raketom, tos, kurios trumpo nuotoliu. Bet žinoma, taktinių, ta prasme, tai yra taktinė vadinama trumpo nuotolio. O tai tas trumpas nuotolis balistiniai raketai, tai čia kiek? Skaitoma iki 500 km. Tai va, Iskanderai, pavyzdžiui, yra balistinės raketos žinomas. Bet Iskanderai yra ir
Iskander K yra ir sparnuotojų raketa, tai reikia nemaišyti. Bet esmė tokia, ypatingai didelis greitis, radaras iš esmės turi vos ne 90 laipsnių kampu žiūrėti į kosmosą, į orą. Realiai dangų, taip. Taip, realiai visiškai turi žiūrėti aukštyn ir irgi reikia suprasti, kadangi milžiniškas greitis, naikinimas, aptikimas, atsimenat, kalbėjau, kada turi taip. Aptikt. Realiai tu turi vos ne kosmose aptikti. Tai tas pats dvigubai tiek čia galioja taisyklė. Dar, jo, kadangi toks greitis, tai dar gal ir trigubai reikėtų skaičiuoti. Tai Lietuva šitos ginkluotės neturi, tai, kaip sakiau, Patriot sistema arba SAMPT sistema, tai, tai čia šitoj vietoj vienintelis kol kas objektas, kurio negali numušti, visą kitą mes ko puikiausiai galim naikinti. Bet kaip sakiau, vis tiek reikia skirtingų aukščių ir skirtingų nuotolių sistemų, ilgo nuotolio oro gynybos sistemos būtinos tam, kad susluoksniuot. Šiai dienai Lietuva remiasi sąjungininkų parama šitoj vietoj ir tikimės, kad žinom ir planuose yra, kad tos sistemos jūs būtų čia Lietuvoje. Tos rotacinis modelis, apie jį dabar kalbam, tai konkrečiai Patriot, bet aš dar vieną norėjau temą paliesti irgi galvoju, vat ypatingai mažos priemonės, tos visiškai primityvios priemonės, teisingai tokios, kur civilinį droną perdaro, reiškia, kažkokį tai sprogmenį, kaip galvot, ar čia būtų oro gynybos bataliono, ar koks tai būtų vienetas objektas, ar jau čia kiekvieno pėstininko darbas? Tai iš esmės yra oro gynybos objektas. Bet oro gynybos batalionas negali visko apimti, todėl yra ešalonuojama ir sluoksniuojama. Tos pačios mažiausios fronte, kur skraido mažam aukštyje, tai pėstininkai visiškai savarankiškai gali apsiginti su elektromagnetiniam priemonėm. Jeigu žiūrim šiek tiek jau giliau nuo fronto, tai arba aukščiau atitinkamai taikiniai, kurie skrenda aukščiau, šiek tiek didesni, tai vėlgi reikėtų galvoti apie elektromagnetinės priemonės, taip pat apie kulkinė artilerija, taip vadinama, arba, nu, iš esmės patrankos, oro gynybos patrankos. Fizinio poveikio priemonė, kaip sakoma. Kinetinio poveikio priemonės. Ir oro gynybos batalionas, kadangi vis tiek mūsų fokusas pagrindinis yra raketos oro gynybos, tai šiek tiek aukštesniam lygmenį žiūrim. Bet, kaip sakiau, mūsų raketos gali naikinti ir ypatingai mažus taikinius, mažus dronus, kaip pavyzdys. Tai bet visada kyla klausimas, ar verta šitą tokią raketą šaut ypatingai mažą taikinį. Aišku, pavyzdžiui, ukrainiečiai skaičiuoja ne tik tais, kiek vertas taikinys, bet kokią žalą jisai padarytų atakavęs kažkokį tai objektą. Ir logika tokia žmogiška sako, jo, kad jeigu skrenda vipinio ten kažkokio taikinio. Jo, tai tada galbūt ir šaunia, bet šiaip vis tiek reikia skaičiuoti, nes raketos yra brangios. Ir nu, nesinori šaut tam ramo raketos į, pavyzdžiui, kokį nors šahedo tipo taikinį. Nes tai yra, nu, Nasamso raketas iš Šahedo, tam yra RB-70, tam yra gromai ir galbūt netgi ta pati kinetinė kulkinė artilerija. Taip. M2HB kulkos vaidis, gal kažkur atveju. Taip. Tai va, čia labai svarbu yra. Apie pratybos dar galvoju. Kaip pratybauja OGB? Kaip tai atrodo, karinis rengimas? Tai karinis rengimas, kiek minėjau, ateina kariai, reiškia taip. Ateina, ruošiasi. Ir, o tas finalas, vat, toksai tada, linkoinamas. Iš tikrųjų, mes siekiame, kad, nu, taip grubiai, 60-70% mūsų pratybų vyktų simuliacinė aplinkoje. Nes realiai vietovėje mes taikinių neturim, negalim jų sugeneruoti. Aišku, mes dirbam labai artimai su aviacijos baze, dirbam su sąjungininkų orlaivis, kiekvieną kartą stengiamės juos panaudoti, bet vis tiek tu... Dar truputį panaudoti kaip ką? Kaip oro taikinius. Kaip taikinius, taip, kaip taip. Jie tai reaguoja, kaip prašo, ar gali čia man paskraidyti biškį radarę? Tai nieko, jie džiaugiasi, kad jie irgi darbas oro gynyba atitinkamai, mums darbas jie kaip taikiniai, tai viskas sklandžiai, aišku, esam turėję tokių... Ginklo saugos patikrinimas, kaip pas pėstininkus, būna prieš tokias pratybos? Be abejo, būna. Tai pratybose kovinių raketų mes nenaudojam, tai grėsmės nėra, bet yra vienas toks niuansas ir turėjom labai tokią, dabar juokinga, tuo metu labai tokia jautrė situacija, tai žodžiu, jeigu neklystų ispanai, man atrodo, oro policijos funkcijas vykdė ir mes standartiškai prie aviacijos bazės išsidėsim savo radarus, pradėjom. Čia kokie metai maždaug? Da, nežinau, gal kokie 2006, 2008. Ai, nu jau sena istorija, galim pasakoti. Labai sena istorija, tai ir žodžiu, susijungiam savo radarus, tai ispanam, ar, nu, nežinau, man atrodo, kad ispanam ten pradėjo signalizuoti, kad jie yra sekami oro gynybos radarais. Tai jie iš karto, kadangi nebuvom susikoordinavę, kad mes ten būsim, tai jie iš karto grįžo į bazę, nu, ir ten užvirė toks lengvas skandalėlis, jeigu taip galim pavadinti, nes jie galvoja, kad, nu, kažkas jo seka ir yra grėsmė.
Bet greit išmokom pamoką, tada pradėjom tiesiogiai koordinuotis ir tada jau visi žinojo, kad dabar šitoje vietovėje veiks oro gynybos radarai ir mes juos seksim ir taip toliau. Nu, vakarietiškos tai, karybos pamokos, koordinuokis, reiškia, ką bedarytum. Mes į tuo metu paprastai pasižiūrėjom, nu yra orlaivių ore, tai mes išsidėstom ir sekom. Pasitaikykimo, kodėlgi, o po to turbūt skambučių jūra, ten kas čia kas vyksta. Jo, įdomiai, įdomiai buvo, bet... Nu, tai gerai, kad ne per kokią tiek šitą nu, gyvą šaudimą reiškia. Taip, taip, per gyvą šaudimą ne, ne. Tai va, tai kas liečia, tai siekiam, žodžiu, daugiau tos simuliacijos, turim puikius treniruoklius arba 70, kaip nesenai laiškė rašė gamintojai the best simulator class in the world, arba 70. Tai iš esmės, ką mes galim ten padaryti treniruoklius. Čia apie lietuvišką taip klasę? Apie lietuvišką klasę. Jie lankėsi pasižiūrėti, reiškia, ar... Nu, jie kažkada taip patys ją ten sukūrė, taip. Bet matyt, analogų nėra šiam momentui. Aš kiek žinau, paprastai arba būna keli tik tais vienetai, arba jie nėra sujungti į tinklą, kaip pas mus yra padaryta. Mes iš esmės galim treniruoti taikytoje, skyrių, būrį, bateriją. Visa baterija gali treniruotis, vykdyti naikinimo operacijas. Engagement operations, kaip mes sakom, lietuviškai naikinim arba sąlyčio operacijas ir baterijos lygmenį. Neisams taip pat turi savo treniruoklį, jie irgi pilnai dirba, ypatingai daug laiko praleidžia mūsų ugnies valdymo centrai. Ugnies valdymo centrų operatoriai, kad tai va šitoj vietoj yra labai daug įdedama darbo, o po to, aišku, kai jau puikiai mokam vykdyti naikinimo visas procedūras, mokam atpažinti orlaivius vizualiai, mokam veikti kaip laikrodis, kad atlikta šūvį, tada išeiname taip vadinamas force operations arba pajėgų operacijas, tai visi kiti dalykai, kurie nevyksta ore. Tai žygis, kovos pozicijos užėmimas, atsitraukimas ir taip toliau, logistika, aišku, labai svarbu. Tas didelė paveikslo dalis, kuri šiaip yra nematoma. Oro gynybos ne tik sėdi ir šaudo, bet dar turi nuvažiuoti, grįžti, apsisaugoti. Taip. Tai šitoje vietoje mes irgi turim skirti dėmesio, nors oro gynybos operacijom tai turėtų būti prioritetas. Kaip pavyzdį galiu pasakyti, sakykime, ugnies valdymo centro operatorių, jeigu paruošti visiškai nuo nulio, NASAMS operatorių iki 100% parengimo, tai pusę metų grino rengimo. Aišku, tik iššauti yra trumpesnis, gal ten per porą mėnesių pastatom, sakykime, kad galėtų šaudyti. Tai įsivaizduokit, jeigu mes operatorių turim rengti pusę metų, tai uždėkime jam dar klasikinį karinį, nu, klasikinį, kaip mes sakom, arba standartinį kario karinį rengimą, tai realiai tas parengimas iki 1.5 metų gali užtrukti. Nes reikia ir šaudyti, ir reikiuoti, ir fizinis, ir visi kiti dalykai, tai viskas išsitėse gerokai laike. Tai va, tai aišku, turim standartiškai ir lauko pratybas, visi tie dalykai, ką ir kariuomenė, nieko skirtumo nėra. Taip, krūva, kur remet kitus vienetus, reiškia įvairiausius ten grifonus, vilkus ir taip toliau. Taip, tai irgi važiuojam, ten skirtingai, priklausomai nuo poreikio, paprastai važiuoja vadai, kurie dalyvauja planavimo procese, vykdymo procese, kai jau pajėgos kleidžiasi į lauką, tai stengiamės, aišku, ir mūsų vienetai, kad ant žemės taip pat atvažiuotų. O aukščiausia karinė rengimo pakopa, aišku, yra kovinis šaudimas. Tai šitoj vietoj šaudom vieną... Kokiam poligone dar atsiprašau? Jo, tai toj papasakosiu. Žodžiu, šaudom paprastai vieną, du kartus per metus. Turbūt nesumėluosiu pasakydamas, kad mes esam Europoje vieni daugiausia atlikę kovinių šūvių, kiek man yra žinoma. Šiai dienai batalionas yra iššovęs realių kovinių raketų virš 300. Tai ypatingai arba 70, tikrai virš 300 ir su gromais labai nemažai raketų esame iššaudę. Tai mūsų pasirengimas kovinio šaudimo prasme yra ypač aukštas. Žinau, kad pavyzdžiui, kitos šalis, sakykim, nu, turi gal 20-30 kovinių šūvių, ten po vieną, dvi raketas į metus, mes buvo laiką šaudinom po 20-30 į metus. Tai ypatingai didelę patirtį su arba 70 turim šitoj vietoj. Su NASAMS, kai žinot, atlikom pernai rugsėjį pirmąjį šūvį. Taip. Tai buvo pirmas bandymas. Pagrindinis, aišku, tikslas buvo išsibandyti, kad sistema pilnai veikia taip, kaip turi veikti. Tikimės, kad mūsų šaudimai su NASAMS šiek tiek suaktyvės ir galbūt galėsim šiek tiek daugiau šaudyti ateityje. Nes vis dėlto vienas štabo viršininkas buvęs labai gerai yra pasakęs, nu, oro gynybininkui šaudimas tai sielovada. Tai mes, kaip pamatom tos šūvius, tada supranti, kad nu, dėl ko tai iš tikrųjų rengės. Tai va, ir didelį dėmesį labai skiriam. Dabar vėl važiuosim birželio mėnesį atlik naktinius šaudimus, turim naktinio matymo prietaisus oro gynybos. Tai naktiniai šaudimai labai svarbus momentas irgi, kad 24/7 galėtume veikti.
iš esmės, pavyzdžiui, kas liečia arba 70, aš dabar taip galvoju, ko gero, vienintelis ginklas Lietuvos kariuomenėje, kuris gali naikinti taikinį tiesioginį ugnimi 7 km nuotoliu. Ne tiesioginį ugnimi, taip, mes turim artileriją, taip toliau, bet ar tiesioginį ugnimi tai galima padaryti su kitais ginklais, aš nežinau. Man ai, tai toliausias tiesiogiai šaudančio ginklo titulais pretenduoja. Ir būtent ne tai, kad iššovė ir pamiršau, pavyzdžiui, kaip su Gromo arba su Stingeriu kiturėjom, bet taikytojas, jisai taikosi realiai į taikinį iki pat sunaikinimo. Tai va, tai tokių ypatumų. Bet čia labai didelį atstumai, tai kur tas šaudimas? Tai tas šaudimas vyksta keliose vietose. Pirma, mes turim Juodkrantėje galimybę šaudyti. Antra, tradiciškai važiuojame į Latviją ir šiemet važiuosime į Latviją. Ten yra Jūrmalcėms poligonas. Tenai šaudom. Paprastai oro gynybą šaudo į jūrą kažkur, tai nes tada yra saugiausia, nes zona, kurią reikia uždaryti, ypatingai jeigu yra iššovų pamiršau raketos, pavyzdžiui, Stingeriam būdavo, jeigu neklystų 14 km į nuotolį, turi uždaryti. O kas tie saugos instruktoriai, kurie uždaro jūroje? Tai jūra visų pirma, jūra, tiek jūros erdvė, tiek oro erdvė uždaroma visų pirma procedūriškai. Taip. Tai išleidžiami tie vadinami notamai, notice to airmen. Ir taip pat jūreiviam yra išleidžiami tie patys apribojimai. Tai oro erdvės kontrolės centras kontroliuodavo ir visus orlaivius perspėjo, kad neskristų. O jūriniai erdvėje, tai lygiai taip pat yra jūrų valdymo centras, kurie tą daro. Papildomai jie dar ir dislokuodavo ir savo laivus, darydavo apsaugą išorinį kordoną, jeigu taip galim pasakyti. O kiek giliai į jūrą, sakysim, tas saugumo zona būdavo? Apie 15 km. O šūviai krisdavo kokiu nuotoliu toliausiai? 2-3 km. 2-3 km į jūrą. Jo. Tai va, su nosamsiais. Iš kokios vietos Nidoje dar galvoju čia tas? Ar čia iš kairių būdavo? Čia labiau prie Juodkrantės, aha, ten, kur yra antras radiolokacinis postas, ai, tai nuo jūros, ten yra ta apsauginė kopa, gal teko būt, tai nuo tos apsauginės kopos šaudydom. Tai va, papildomai teko šaudyti ir Čekijoje, kartu su Čekai stipriai bendradarbiaujam, Tobruk Arrows pratybos, taip pat... Jo, man atrodo, taip, Slovakija irgi, tai ta prasme, kur tik galim, ten šaudom, jeigu taip galim pasakyti. Aišku, rečiausias turbūt šaudimas su Nasamsu ir taip, dėl to, kad kaina yra visai kita turbūt negu prieš tai. Tai su Nasamsais, taip, raketos kaina ir poligonas. Poligoną labai sunku gauti. Šiam moment pirmą šūvį mes darėm Norvegijai, už šiaurės, už poliarinio rato. Tai pati dislokacija, persidislokavimas, sudėtinga operacija ir brangi operacija, ieškom dabar, kur galėtume galbūt arčiau, bet tokių poligonų yra labai nedaug. Tai yra dar vienas poligonas, NATO poligonas yra Kretoj, ten šaudo patriotai, ten šaudo vidutinio ilgo nuotolio oro gynybos sistemos. Taip pat yra dar Rumunijai, bet ten dabar šiemet važiuojam pasižiūrėti galimybės, kokios būtų tenai šaudyti. Tai tos visus variantus svarsom, žiūrėsim kaip. Bet čia skamba egzotiškai, čia irgi galima užakcentuoti. Šaudimo poligonas Kretui, toks nekasdieniškai skamba. Taip. Ten, nu, yra tas egzotikos. Bet mes labiau būtume linkę, va dabar Suomijai, kadangi NATO nariai tapo, mes norėtumėm galbūt į Suomiją važiuoti, į šiaurę labiau, mus kažkodėl traukia. Tai... Ir arčiau, ir gal patogiau. Ir... Klimatas artimesnis galų galiai. Taip, galbūt klimatas lietuvė, artimesnis. Odai. O budrus sakalas dabar ateina, teisingai taip, pratybos. Apie ką jos yra? Budrus sakalas, tai sudėtinė didžiųjų pratybų dalis. Šiaip budrus sakalas istoriškai tai yra karinio oro pajėgų lygmens pratybos. Jose dalyvauja visi karinio oro pajėgų vienetai, yra treniruojamas karinio oro pajėgų oro operacijų centras. Ir visi tiek aviacijos bazė, tiek oro erdvės stebėjimo kontrolės valdyba ir aišku oro gynyba. Tai šiemet sudėtinė šitų pratybų dalis, taip pat po busą skėčių dar palenda ir Astral Night amerikiečių pratybos, kurios irgi yra skirtos oro gynybos operacijom treniruoti. Tai jūs kaip batalionas šitų pratybų metu realiai darysit taip, oro gynybos operacijas? Taip, pilnai dėstosi ir bataliono vadavietė ir bataliono vadavietė, ir visi vienetai, ir rezervistai, ir žodžiu, ten, nu, sakau, tai didžiausios pratybos, vertinsim Nasamsų bateriją, vertinamosios Nasamsų bus, tai iš esmės, jeigu taip pasižiūrėt pas mus, pavyzdžiui, Nasamsų baterija visiškai savarankiškai jinai gali veikti, bet sudėtinga. Dėl to paprastai virš Nasamsų baterijos arba kartu su Nasamsų baterija mes dislokuojam ir oro gynybos bataliono taktinio operacijų centrą. Tam, kad galėtume
tam, kad galėtume bendrai operacijas padėti šiek tiek Nasamsam planuoti, jeigu reikia. Nes Nasamso baterijos vadas jis tokio kaip planavimo pajėgumo jeigu neturi. Jis planą turi gauti teisingai, ta prasme, jisai vadovauja padaliniui. Taip, nes jeigu pažiūrėsit, pavyzdžiui, Nasamso baterijos interesų rajonas, tai yra keli tūkstančiai kilometrų. Iš kur gali būti paleistas sparnuotosios raketos, kokie priartėjimų keliai. AOI, taip ir vadinasi ten. Taip, AOI, tada iš kur strateginė aviacija gali kilti, vėlgi tos pačios sparnuotos raketos ir taip toliau ir panašiai. Tai jisai tokio atskiro savo štabelio, jis turi tik tais valdymo grupę, nu standartinė kariuomenės valdymo grupė, tai jam reikia tos paramos, žvalgybinės paramos, plano sudarimo paramos, tai mes stengiamės kaip bataliono tokas atiduot, tą visą informaciją, kad baterijos vadas jau galėtų ją pasimti realiai vykdyti užduotį. Tai dėl to ir trijose jūrose bataliono tokas pilnai dalyvavo ir dabar ir šitose pratybose. Šitose pratybose ten dvi baterijos kleidžiasi, tai bataliono tokas visada dalyvauja. Ir šitoje vietoje gal dar svarbu būtų pasakyti, kad oro gynybos toks išskirtinumas yra tai operacijų atskirimas. Ką aš turiu galvoju, tai oro gynyboje yra dviejų tipų operacijos, taip vadinamos engagement operations arba naikinimo arba sąlyčio operacijos ir force operations. Tai šitie du dalykai yra visiškai atskiriami ir kai mes kalbam apie engagement operations, tai mes kalbam apie tai, kas vyksta ore. Tai va tas ugnies valdymo centras, jisai viską ant savo monitoriaus mato oro paveikslą ir oro mūšį, jeigu taip galim pavadinti. O šalia esantis pajėgų apsaugos arba taktinės operacijos centras, jie dirba su visą tai, kas lieka ant žemės. Ir kaip ir minėjau, dėl ko pas mus tų karininkų, galbūt tiek nėra pas mus būrių vadai, baterijų vadai, jie labiausiai koncentruojasi į tas force operations, pajėgų operacijas. O sąlyčio operacijos arba naikinimo operacijas dirba puskarininkai, va, per tos visiškai atskira eina grandinė. Dėl to, pavyzdžiui, aš kai buvau būrio vadas, ateinu prie tų patrankų, pas mane buvo būry ugnies valdymo radaras, nurodžiau, kur čia išsiskleis, kaip čia išsidėsisim, atsiraitojo rankovės, dabar tai eisiu vadovaut mūšiui, mano ugnies valdymo radaras skyrius vadas sako, vadė, jūsų vieta palapinė ilsėtis, sakau, kaip čia, nu nes atskira visai linija eina. Tai jau taikinius jie gauna ne iš jūsų jau. Jo, aš taip. Negaliu pasakyti, į ką jam šaukti. Šaukti tą lėktuvą. Taip, negaliu. Tam yra visa grandinė ir, pavyzdžiui, normalioje operacijoje, sakykime, mūsų ugnies valdymo centras jungiasi prie Karmėlavos, prie oro operacijų centro ir ten pasako, ką mes galim šauti, į ką galim, į ką negalim. Ir tas pats būna, pavyzdžiui, kai mes naudžiam į pėstininkų paramą, lygiai tą patį situaciją. Pėstininkų bataliono ir brigados vadas pasako, kur ką reikia dengti, kur reikia tą paramą daryti, bet patį šūvį jau daro per tą ugnies valdymo liniją. Atskira visą liniją ir bataliono vadas negali ateiti pasakyti. Taip kaip aš negaliu ateiti pasakyti, dabar šaukiai šitą taikinį, taip ir pėstininkų bataliono. Tam yra tas bendras oro gynybos paveikslas būtent, ir jo vadovaujamas, būtent, kurio nevaldo, sakysim, brigados vadas taip, ar ten kažkas. Taip. Nes mes tiesiog nežinom, matom orlaivį vizualiai, bet ar jis savas, ar jis svetimas, mes šito negalime pasakyti. Kad kaip reikdamas įsiliepti jo numušti negalima, taip pirštų badinamas. Ir čia, sakau, tas svarbus momentas, kad, pavyzdžiui, yra tas atskirimas savas orlaivis ir draugiškas orlaivis, dvi atskiros savokos. Draugiškų pajėgų orlaivis, pavyzdžiui, Lietuvos kariuomenės, nežinau, Spartanas skrenda, jisai ant ekrano oro gynybos, jis gali būti paskelbtas svetimu. Todėl, kad, nu, pavyzdžiui, netitinka tam tikrų kriterijų skrenda ne pagal taisyklės, neįsijungęs atsakiklio ir taip toliau. Tai mes žiūrim į ekraną ir kariaujam su to, kas ten yra. Jeigu netitinki parametrų, tas orlaivis yra skelbiamas svetimu ir tada galima jį naikinti. O kaip gali, pavyzdžiui, gali tokia situacija susiklosti, nemet užgrobęs kažkas Spartanas skrenda? Tai teoriškai įmanoma viskas, praktiškai tai beveik nebūna. Bet mes labai daug kariniam rengime turbūt ypatingai daug dėmesio yra šitam skiriama, kad taip neatsitiktų visose grandinėse. Oro operatas, pavyzdžiui, oro erdvės kontrolės centras, CRC žinomas, ane, Control and Reporting Center, pagal NATO terminologiją, jie ir dirba 24/7, kad tokių stacijų nebūtų. Jie iš tikrųjų pasako, koks tai yra orlaivis. Jie žino, jie mato bendro oro paveikslą, žino visus skrydžius, kada iš kur turi pakilti ir taip toliau ir panašiai. Jie visą tą paveikslą žino ir dėl to gali pasakyti, šitas orlaivis savas ar svetimas. O jeigu tokia visiškai hipotetinė dabar situacija kilo galvoje, tokia gal labai, nežinau, civiliokiškas, visą pagarbą civiliams, dingsta ryšys, ar ne? Ir artėja tas orlaivis, kuris galbūt matomas vizualiai. Pėstininkose sakoma, jeigu abejoji, tai pulk. O kaip su oro gynyba? Atlikęs tas ginklo operatorius. Kur tada tas jo sprendimo priėmimo taškas? Paprastai oro gynyboje mes sakom, kad prieš šaudamas
tu turi būti 100%, 101 netgi procentų įsitikinęs, kad tai ne savas orlaivis. Aišku, yra ten daugiau procedūrų, niuansų, bet 100%, jeigu abejoji, nešauni. Okei, okay, tai atvirkščiai reiškiasi. Atvirkščiai. Nes žala gali būti didesnė, jeigu iššausi, negu jeigu neiššausi. Taip, orlaivio praradimas, mėlynojo orlaivio, sakykime, blue situacijos praradimas yra ypatingai vengtinas NATO operacijose. Tai aišku, tam didžiajame konflikte, ne, kaip, jeigu ten peer-to-peer karas vyktų, tai galbūt situacija šiek tiek pasikeistų, to turbūt nepavyktų visiškai išvengti, bet tai yra labai jautri situacija ir dėl to yra tas labai daug dėmesio skiriama, kad blue on blue nebūtų. Jeigu abejoji, nešauk. Okay. Žodžiu, atvirkščiai. Atvirkščiai. Supratau. Aišku, ten irgi karinis folkloras. Va dabar kalbant apie karinį folklorą ir šiaip įvairias tradicijas, niuansus, ypatumus, išskirtimus. Nežinau, pavyzdžiui, artileristas iššauna pirmą šūvį, geria tą tokį parakų dvokiantį vandenį iš tūtos. Dar įvairiausios niuansai tokie. Yra kokių nors oro gynybo tokių varzinų? Yra. Kokios jos? Yra. Tai gal tokį paprastą pasakysiu. Pavyzdžiui, šauktiniam turim taip vadinamą beretės kelią. Dabar va kaip tik visai nesenai užpraeitą savaitgalį vyko, tai aišku, ten daugiau šauktiniam skirtas kariam tiesiog užsitarnauti. Beretės nemokamai neduoda, ne, kaip ir kiti, kaip ten ką reikia daryti? Tai reikia tiesiog sunkumų išbandymas toks, žinot, šliaužt bėgti ir taip toliau. Paskui, kai ateina į batalioną, yra oro gynybininko kelias. Tai oro gynybininko kelias, jisai nėra fiziškai sunkus, jis yra žinių prasme sunkus. Tai yra, eini per skirtingus taškus. Ai, čia epizodas, kažkas, tai nėra kursas mokymuose, čia epizodas. Ne, čia tiesiog oro gynybininko kelias, tai dar vienas, kada tu juos išventinimas oro gynybininkus, okay. Taip galim pavadinti. Tai tenai tu turėjau parodyti oro gynybo žinias. Ateini ten radarą, turi suorientuot taikinį, kaip pavyzdys, ateini prie arba 700, turi mokėti šauti ir taip toliau ir panašiai. Tai tokios, ir tada jau tie, kurie prisiekia, geria irgi šel 70 patrankos tūtos gėrimą. Tai čia vienas iš tokių etapų, o kas, jeigu kalbam apie kovinį šaudimą, tai aišku yra dvi tokios tradicijos. Viena tradicija, tai taikytojas gauna cigarą. Gauna cigarą iš arba baterijos vado, arba iš šaudimo pratybų vadovo, priklausomai kas tuo metu. Čia pasibaigus pratyboms? Ne, iš karto. Aha. Iššovi, eini nuo ginklo, tau duoda cigarą, sėdi iš karto rūkai. Rūkantis, nerūkantis nėra skirtumo. Ai, va, aš galvoju dabar, jeigu nerūkantis. Nėra skirtumo. Kariuomenė toks geras žodis, neįdomu yra. Taip, neįdomu. Tai turi rūkyti ir tai čia vienas toks, iš tikrųjų, nu, turbūt laukiamas momentas. Ir dar svarbus toks yra missile away party. Kas toksai? Missile away party. Missile away party, ką tai reiškia? Tai čia turbūt tarptautinis yra oro gynybininkų toks tradicija. Jo, tai tiesiog, kai jau po kovinio šaudimo vakarė turi būti vakarėlis. Tai tas vakarėlis, jisai vyksta civiliniai teritorijai, dažniausiai vietoje, kurio prekiavimo alkoholiu. A, nu tai aišku, tai jau tas apribojimas karinė teritorija. Taip, ir turim labai gražią tradiciją, tamsaus alaus bokalas, ir meti į žagarės vyšnių likerio stikliuką ir šauki missile away. Plumpt. O missile away tai reiškia ką? Missile away reiškia nėra? Raketos iššautos. Ai, raketos iššautos. Taip. Aha. Ir žodžiu, jeigu neišputojo tas alus, tai tada išgeria ir viskas. O jeigu išputojo, nes dažnai, nu, įmetus tą stikliuką, tai tada reiškia neįvyko šūvis ir reikia kartoti. Tai čia toks tas, sakykime, tas vat, bokalo tradicija, jinai yra lietuviška, išsivyšiusi per daug metų, bet tas missile away party su skirtingom tom tradicijom yra iš esmės visos valstybės turi tą. Sus natietiško šalis, reiškia, su tokiu. Jo, iš esmės, nu aš kiek man teko matyti ir dalyvauti, tai praktiškai visos turi. Ir tai yra, nu, dalis to oro gynybininko visuomenės motivacinių priemonių. Visi laukia to ir džiaugiasi ir taip toliau. Taip. Mes šituose tinklalaidėse irgi bandom įsiryškinti, va tos tokius visi turi vakarėlių, jūrininkai taip. Ir pėstininkai, tai va dabar oro gynybininkų irgi žinosim, missile away party, reiškia toks. Labai, labai svarbus momentas. Vaida, kokia yra? Aš dar, jeigu galima, vieną Šventos Barboros dieną, ypatingai svarbi. Šiaip artileristai švenčia. Nu, kadangi oro gynyba realiai išsivystė iš artilerijos, tai ir oro gynybininkų globėja yra Šventa Barbora, tai kiekvienais metais gruodžio 4 švenčiam batalionė.
Tai tenai tradiciškai renkam visus oro gynybininkus, darom tokią apžvalgą batalionę, kas nuveikta, kokie ateities planai ir taip toliau, apdovanojam geriausią būrį, išrenkam tuo metu ir aišku apdovanojam visus taikytojus, kurie per tuos metus įvykdė kovinius šūvius, tai ten vyksta tie apdovanojimai. Tai irgi tokia viena iš tradicijų, pavyzdžiui, kiekvienas taikytojas siekia susiras savo startinį variklį, raketa kai iššauna, tai startinis variklis paprastai nukrenta kelių šimtų metrų nuotoliu. Tai kadangi šaudomi jūrą, tai tenka jūroje pabraidyti gerokai, kad susiras tą startinį variklį. Ir tada iš tų startinių variklių darom tos tokius suvenyrus ir tada įteikiam kariam būtent per tą Barboros dieną. Tai tokios galbūt pagrindinės, sakykim, tradicijos. O jūsų rekomendacija, va, ko dabar norėjau paklausti, sakysim, dabar žmogus klausosi ir sprendžia eiti tarnauti jo GB ar ne. O koks žmogus čia turėtų ateiti jūsų vertinimu? Mes galime net per labai asmenę savybės eiti, pavyzdžiui, kaip jūs galvojate dabar kaip dalinio vadas šiai dienai? Iš tikrųjų, gali ateiti bet kas, nes man atrodo, mūsų bataliono ypatybė yra tame, kad mes turime ypatingai daug skirtingų specialybių. Tai jeigu tu nori dirbti apžvalgos radaro, daugiau tokio techninio darbo, daugiau mygtukai, sėdėti vidui šiltai, su žiemą šildomą vasarą kondicionuojama aplinką, tai prašau, yra tokia pozicija. Jeigu tu esi linkęs labiau, nori daugiau šaudyti, daugiau dirbti su raketinė technika, yra RB-70, yra Gromas. Jeigu nori prisilies prie NASAMSų, prašau, yra ir NASAMSų, elektrooptinis sensorius, tas pats apžvalgos radaras, ugnies valdymo centras. Ypatingai svarbu, pas mus labai daug yra ryšio priemonių. Šiaip mes sakom, kad oro gynybos batalionė yra daugiau ryšio priemonių negu pėstininkų brigadai. Kaip pavyzdį duosiu, sakykime, vienas oro gynybos skyrius paprastai dalyvauja 4 tinkluose radio ryšio. Turbūt ne kiekvienas pėstininkų skyrius to galėtų pasigirti. Tai 4, tai tarsi tų tinklų radio ryšio ir apskritai kompiuterinių tinklų yra labai daug. Ir mes net jokaujam, kad mūsų NASAMSų sistema tai yra iš esmės yra IT sistema ryšio su galimybė sistema. Šaudyti. Taip. Tai nes tam, kad užkurt visą tinklą, kad visus komponentus sujungti į vieną bendrą sistemą, tai reikalinga iš esmės pakurt kompiuterinį tinklą lauko sąlygų. Tai ryšininkų visada trūksta ir IT specialistų visada trūksta, tai iš esmės labai platus spektras, ką tu nori priklausomai kur tu labiau linkęs įsitarnauti. Aišku, bendrinė galbūt tokia tendencija, kad tai labiau, gal šiek tiek labiau techninis toksai požiūris turėtų būti, nes pavyzdžiui, kad ir tam pačiam skyriui pats taikytojas galbūt nėra sudėtinga, bet jeigu norėsi būti skyriaus vadu, jau tu gauni mūšio valdymo terminalą, kuriame yra daug visokių mygtukų, kuriuos reikia žinot, kaip jie veikia. Aišku, dabar jau šiek tiek paprasčiau yra su dabartiniu jaunimu, kurie prie kompiuterinių technologijų pripratė, anksčiau buvo šiek tiek sudėtingiau, bet vis tiek labiau tą į tokią techninę dalį yra. Bet KFPT testus, aišku, visi laiko. Be abejo. Tai tie kariuomenės bendrieji reikalavimai niekur nedingsta. Tai daugiau toks, sakyčiau, galbūt techninis požiūris ir kviečiam labai IT specialistus, yra tikrai gerų vietų batalionė dirbti su ryšiais, su kompiuterinė technika, su visais routeriais, switchais ir kitais žargoniniais žodžiais. Tai, bet kaip sakiau, yra ir radarai, ir šaudančių dalis, ir netgi yra ir štabo aprūpinimo baterija. Jeigu nori būti pėstininkas, mes turim du būrius, kurie dirba pėstininkų, sakykime, formate, jeigu taip galim pavadinti. Kažkiek tą apsaugą papildo, sakysim. Taip, tiek apsaugą, tiek. Bet sakau, iš principo mes štabo būrius ruošiam iki pėstininkų būrio standartinis rengimas ir tai galima ir ten. Platus spektras. Tai ir aišku, nepaslaptis Šiauliai mūsų šiaurės šviesulys. Šiaurės Lietuvos šviesulys. Tai ypatingai dabar atsinaujinęs, aš pats po 7 metų grįžau, tai labai nustebau, kiek Šiauliai yra atsinaujinę ir kaip kiek dabar ten visko yra, ko nebuvo anksčiau, tai iš tikrųjų kviečiam kuo daugiau rinktis oro gynybos batalioną. Regionus, kaip sakyti. Taip. Gerai, dar vienas, galvoju, toks prieš pabaigą mūsų realios operacijos, jų yra buvo, netgi vienos, va dabar ką tik jūs grįžote, galite identifikuoti dar daugiau, buvo dar daugiau operacijų be šitos paskutinės oro gynybos operacijos, taip, tai apsaugos? Iš tikrųjų batalionas turi didelę patirtį šitoje vietoje, tai visų pirma jau prieš tai minėjau kovinis budėjimas Ignalinui.
Čia jau labai nuo ankstyvos įkūrimo dienos. Iš karto praktiškai, nu, sakykime, dalinys per metus laiko tik vienose pratybose spėjęs sudalyvauti, išvažiuoja vykdyti kovinį budėjimą. 9 metus vykdėm, tos patirties labai daug, aš pats kaip būrio vadas ten irgi važiavau. Ypatingai gera užduotis, nes nu, kaip būrio vadą labai gerai sušeipina į tą į ateitį. Nes tu ten išvažiuodavai, pavyzdžiui, Ignaliną, ne, ir tu vienas esi tenai. Nėra baterijos vado už nugaros, kuris tau kažką patartų, visišką atsakomybę. Būrys važiuodo, taip? Būrys, taip. Tai būrio vadas koviniai šaudmenis, kariai tenai, savaitė budėjimo, reali užduotis, reali atsakomybė, realiai skrenda orlaivį, realiai tau skambina iš Karmėlavos, kelia aliarmas, ne, reikia užimti kovos poziciją. Tai labai gerai taip, nu, sustato viską į vietas būrio vadai. Tai praktiškai 20 metų vykdėm. Toliau mūsų oro gynybos būriai GRP sudėti nuo pat pradžių dalyvauja. Greito reagavimo pajėgų. Taip, greito reagavimo pajėgų sudėti dalyvauja, remia batalionus, kurie taip pat įeina į tą sudėtį. Ir ne vieną kartą teko ir kovinės raketas pasimti ir dalyvauti šitose operacijose. O kas liečia, sakykime, pačias tas... kaip čia, neseniausias, o kaip tik naujausias operacijas, tai aišku, su Nasamsais. Tai Nasamsai irgi 20 metais gauta ginkluotė, 21 metais jau turėjom pirmą kovinį išvažiavimą su koviniam raketom. Iš viso jau turėjom 4 išvažiavimus kovinius, realias kovinės operacijas, tai dvi apie jas nekalbėkim, gal ne vieta ir laikas. Kurias galim paminėti, jo galim įvardinti. Jos tiesiog buvo. O dabar dvi, tai tokios gerai matytos buvo, tai NATO viršūnių susitikimas praeitą vasarą. Ypatingai sudėtinga oro gynybos prasme operacija, nes tai buvo vis dėlto NATO operacija. Mums reikėjo Neisams bateriją integruoti visą NATO oro gynybos struktūrą, visą NATO oro gynybos valdymo tinklą. Ir ne tik Nasamsai, bet ten taip pat ir RB-70 dalyvavo ir Gromai dalyvavo. Aišku, Gromai, kadangi jie nebuvo integruoti, tai nu, mes taip, ne tik mes, bet labiau, tiksliau, mes perėmėm iš natiečių tą tokį juoką Grom in the box, nes vis dėlto neleido jo naudoti NATO operacijų, kadangi jis nėra integruotas ginklas, tai ką mes ir bandom daug kartų sakyti, kad jeigu nori NATO operacijai dalyvauti, ginklas turi būti arba savo svetimas atpažinimo sistema, arba pilnai integruotas su paveikslu. Ta paveiksla, kurį mes minėjom taip, prieš tai. Tai jeigu nėra to paveikslo, tai gavosi Grom in the box, bet jisai vienoje iš vietų buvo pasiruošęs aktyviau šiek tiek. Irgi nekalbėsiu detaliau šitoje vietoje, bet arba 70 pilnai integruotas, Nasams integruoti į NATO sistemą, tai ypatingai sudėtinga oro gynybos prasme operacija. Bet puikiai susidorojo batalionas ir, kaip sakau, stovi labai, labai daug stovi ant puskarininkų pečių šitoje vietoje ir mūsų, ir aišku, ir karininkai didelį darbą padarė. Ir dabar dar viena operacija, kuri, vat, kaip sakiau, praeitą savaitę 3 jūros, tai mes tai mini summitu vadinam. Taip, tai buvo eilė valstybių vadovų atvykę į Vilnių. Taip, tai ruošiamės irgi plačiai su pilna integracija su viskuo ir mum iš esmės oro gynybos prasme principai tie patys, niekas nepasikeitė, sakykime, nuo praeitos vasaros summito, tik tais mažesnė apimtimi ir tai, kad tik tais nacionalinė linija, bet iš principo visos procedūros, visi reikalai, tai lygiai tie patys kaip ir anksčiau. Tai ko aš iš tikrųjų didžiuojas batalionio savo kariais, tai kad didžiulė patirtis kovinių operacijų su realiais koviniais šaudmenim, nesvarbu, kad tai buvo taikos operacijos, taip mes nesam važiavę, pavyzdžiui, Afganistaną ar Iraką, bet Lietuvoje mes, nu, iš esmės, nuo pat 2001 metų kažkokioj tai kovinė operacija su paruoštais šaudmenim, su visko dalyvaujam. Ir mūsų ta patirtis, pavyzdžiui, su koviniais šūviais, kurios irgi, kaip sakiau, virš 300 esam padarę, tai ypatingai ypatingai didelė patirtis ir duoda visiems to didelio pasitikėjimo. Šiandien kaip tik batalionė prieš įkiuotę sakiau, kad toks labai jausmas keistas, kad labai daug ruošiesi, pavyzdžiui, pratybom ar kovinis šaudimas ir yra tas toks finalas, šūvis arba ten pratybose vis tiek ten sukariauja, kad ir simuliacinė aplinkoje arba su realiais orlaivis. O tose kovinėse operacijose, pavyzdžiui, 3 jūrų iniciatyva, tai viskas lygiai tas pats, bet negali šaudyti. Aišku, mes džiaugiamės, kad negalim šaudyti ir kaip sako... Kad nereikia. Kad nereikia. Ir kaip sakau, reikia mokėti šaudyti, bet reikia mokėti ir kada nešaudyti. Tai šitas ypatingai oro gynybai svarbu.
Ką gyvatė, tai paskutinis klausimas, jis galbūt ne visiškai jau bataliono ribose, bet galbūt ir kaip oro gynybos eksperto paklausčiau, žinot, ar, o gal ir vado ribose. Kiekvienas vadas, kai jo paklausė, čia mūsų dabartinio kariuomenės vado žodžiai kažkada per interviu, jis sako, bet kurio vado paklauskite, jam užtenka resursų. Visi sakys, kad ne, neužtenka. Tai klausimas toks, kas toliau, kokia ateitis, bataliono, oro gynybos funkcijos Lietuvoje, ko dar trūksta, geležinis kupolas, kada bus virš Lietuvos ir iš vis tai mitas ar realybė? Geležinis kupolas virš Lietuvos, manau, yra neįmanomas, nes mes per, kaip čia pasakyti, ploto prasme esam per didelį, bet iš tikrųjų turbūt labai keletas tik valstybių turi, mikro valstybių turi tą pilną priedangą. Bet kur uodas nepraskristų, ne? Taip, taip, bet, bet realiai, nes oro gynyba kaip, kaip rūšis apskritai, kariuomenės yra pakankamai brangi, todėl dažniausiai valstybės turi tik tais tiek, kiek gali turėti ir tada vyksta prioritizavimas. Bet galvoju, kokios alternatyvos to kupolo? Jo, tai prioritetų išsidėliojimas, būtent, teisingai, logikos. Būtent yra tas vadinamas jungtinio prioritizuoto oro gynybos sąrašo, visas procesas, kaip reikia prioritizuoti ginamus objektus ir kam tada skirta tą oro gynybos burbulą. Tai, bet esminis momentas, į ką mes žiūrim į priekį, tai šią momentui, kaip minėjau, turim Samsung bateriją, laukiam naujos, kontraktai pasirašyti, jau vyksta gamyba, ko gero, tai antra baterija turėtų pasirodyti už 2-3 metų, ko gero, laukiam antros baterijos, laukiam visiškai naujos, nu, sąlyginai naujos, tai mobilios trumpo nuotolio oro gynybos sistemos, tai kitaip sakant, turėtų pasirodyti pas mus RB-70 bokštelis ant JLTV transporto priemonės. Tai yra mobili oro gynybos sistema, kuri gali pilnai remti pėstininkus manevro metu. Dabar tai realiai nu, turi sustoti, išsilaipinti, išsidėstyti RBS ant trikojo ir atlikti šūvį, o O su MSHORADO, taip vadinamu, Mobile Short Range Air Defense System, tai galėsim važiuoti kartu, sustoji, šūvis, važiuoji toliau, nebereikia išsilaipinimo. Tai laukiam šitos baterijos, kiek žinau, sprendimai priimti dėl kontrakto, dar bijau sumelt, man atrodo, dar nepasirašytas, bet ko gero čia jau laiko klausimas tik tais. Tai tokie artimiausi planai, o ilgalaikį perspektyvą, tai aišku, reikia žiūrėti turbūt tą labai aiškiai reikia susidėlioti, kokie pajėgumai eina į diviziją arba į pėstininkų paramą, kokie pajėgumai eina tai visuomenės paramai. Mes apie tai nu, kalbėjom, kad turim dvi tas svarbus valstybės. Kritiniai objektai, galų galia miestai, ten taip, taip toliau. Taip, taip. Tai va šitoje vietoje reikia iš tikrųjų apsispręsti labai aiškiai ir į kurią pusę mes einam. Aišku, mes ir abi užduotis darom ir šitoje vietoje esam pasiruošę abi užduotis daryti. Bet kaip ir minėjau, NASAMS arba vidutinio nuotolio oro gynybos sistema yra kariuomenės vado įrankis. Tai kariuomenės vadas daro tą prioritizuotą ginamų objektų sąrašą ir kur bus, jeigu ten bus miestas, tai važiuosim į miestą, jeigu ten bus divizija, tai važiuosim į diviziją. Kas bus tas number one, kaip sakė, kas bus tas nu, pirmas numeris. Tai turbūt čia reikėtų pasižiūrėti. Yra priimti sprendimai dėl pulko, irgi iš tikrųjų laukiam, kad galėtų šiek tiek nuo mūsų kovinio bataliono nusimtų administracinių užduočių, ką galėtume atiduoti pulko lygį. Nes irgi turbūt bataliono ypatybė tokia, kad mes esam vienintelis toks batalionas. Ekspertizė, ta visa ekspertinė dalis, turbūt irgi didžioji dalis yra batalionė. Aišku, dabar jau, kadangi nuo du antrų jau yra užaugusių karininkų, ne, yra tikrai turim ir gynybo štabe, kompetitingi karininkai yra ir oro pajėgų štabe, bet tos ypatingai, bet taktiniam lygmenį vis tiek kreipiasi į batalioną. Tai gaunasi, kad batalionas dalyvauja nu, praktiškai visuose procesuose ir infrastruktūra, ir ginkluotės įsigijimai, labai daug to tokio... Tas sunkios naštos, iš tikrųjų, kuri toli nuo oro gynybos, yra buhalterija, ta prasme, ten pirkimai, dar kažkas. Taip, tikslas iš tikrųjų ir būtų, kad galbūt tas pulkas jisai paimtų nuo mūsų tą naštą ir batalionas ar du batalionai ar kiek. O turbūt turėtų didėti kažkiek pajėgumas irgi tas fizinis. Tai natūraliai, jeigu ateis dar viena NASAMS-ų baterija, dar ateis MSHORADO baterija, tai fiziškai jau kalbėjau 305 karininkai, tai reikia plėsis, reikia turbūt skilt, kažkurio momentu turės skilt batalionas į dvi dalis ir tikimės, kad tas pulkas nuims nuo bataliono tas administracinės užduotis. O batalionai tada galės fokusuotis dar geriau į tą oro gynybos vykdymą.
Toks turbūt pagrindinis sumanimas. Aišku, siekėmybė turėtų būti ir vat klausyt prieš tai apie tas, ar mes galim kaip batalionas kariauti. Batalionas arba pulkas, nesvarbu kokiam formate. Paprastai oro gynyboje jis vaidina tą centralizuoto jungtinumo vaidmenį. Tai pavyzdžiui, kai aš kalbėjau, kad suvažiuoja kelių šalių skirtingos oro gynybos sistemos, tai paprastai toj santalkoj vat, tų skirtingų sistemų vadovauja bataliono, tas vadinamas SBADOKAS, kaip mes sakom, Surface Based Air Defense arba antžeminės oro gynybos operacijų centras. Jo pagrindinis tikslas yra sujungti skirtingas sistemas į vieną. Kas bet tik iš mūsų 32 šalių reiškia. Taip, mes nacionališkai savo beveik viską galim suintegruoti per NASAMSų ugnies valdymo centrą, bet jeigu, pavyzdžiui, dabar atvažiuotų, ten nežinau, kokie nors tie patys Estai ar Latvijai, atvažiuotų vokiečiai, mums reikia kažkokio aukštesnio vieneto, tai irgi žiūrint į priekį turbūt reikės, neišvengiamai reikės galvoti apie bataliono lygmens, to naikinimo operacijų centro. Šiai dienai batalionas daugiau žiūri per pajėgų, nu, vadovauja daugiau pajėgų operacijom, tai išdėstymas, logistika ir taip toliau, bet jau reikia galvoti ir apie tą oro gynybos dalį. Jo, oro gynybos dalį. Patirties turim ir pratybose esam dalyvavę ir esam tą SBADOKą vadinamą išdėstę ir įvaldę ir taip toliau, bet dabar reikia tos techniškai įrangos, nu, žinot, normaliai padaryti taip, kaip turėtų būti, kad galėtume efektyviai kariauti. Nu, galvoju, kad paskutinis, bet ne, dar paskutinis vienas yra. Jūsų batalionas turi, man atrodo, man asmeniškai gražiausia neoficialų šūkį Lietuvos kariuomenė, kuris yra dangus tik saviems, tai yra nuostabus plakatinis ir oficialų. Tai vat, į mūšį pirmieji, teisingai. Taip. Ką jis reiškia, tas oficialus? Tai istorija labai paprasta, ieškojom šūkio, dar nežinau, labai anksti batalionė, bet šiaip yra... Nevaslaptis, kad pas mus labai daug karininkų, praktiškai visi karininkai oro gynybos Amerikoje yra rengiami, ir amerikiečio oro gynybos šūkis yra first to fire. Kodėl taip sakoma, ką tai reiškia? Todėl, kad oro gynyba paprastai pirma šauna. Nes dažniausiai, nu, mintis kokia, jeigu prasideda karas, tai prasideda pirma aviacijos smūgiai. Tai pirmas, kas pradeda kovoti, yra oro gynyba. Tai dėl to pas amerikiečius yra tas first to fire. Mes jį adaptavom tuo metu ir padarėm į mūšį pirmieji. Pirmieji tie, kurie šauna realiai karui prasidėjus. Bet dangus tik saviems, jisai irgi yra, čia, jeigu neklystu, buvusio vado pulkininko leitenanto Sadrėjevo buvo sugalvotas šūkis, labai, iš tikrųjų labai patrauklus. Ir mes gal vis dėlto netgi reikėtų svarstyti jo adaptavimo kaip oficialų šūkį. O ką jis reiškia? Tai... Viskas labai paprasta, kad skraidyti gali tik tai savi, o visiems kitiem mes neleisim skraidyti, kaip ir kalbėjom, kas skrenda, tas krenta. Tai va, tai aišku, dangus tik saviems reiškia, realiai tik tais Lietuvos arba sąjungininkų orlaiviams skirtas dangus, o visiems kitiem mes esam tie, kurie neleidžiam skraidyti. Nes šiai dienai Lietuvos kariuomenė mes esam vieninteliai tokie, kurie galim neleis kažkam skraidyti. Ir NATO iš esmės remiasi kovinę aviaciją, šitom užduotim vykdyti, mes neturim kovinio naikintuvų kol kas, tikiuos, kad kada nors turėsim. Tai oro gynyba šiai dienai yra vienintelis tas ginklas Lietuvos kariuomenės, kuris ir tą gali neleis kažkam tai skraidyti. Ir vėlgi, vienas kolega labai gerai buvo netgi išvertęs tą šūvį, Skies for Allies. Tai vienintelis kol kas turbūt priežastis, kodėl jis nebuvo anksčiau adaptuotas, tai kad yra tas toks vertimo galbūt išsiskyrimas, bet galbūt mes čia dabar su jumis kalbant galvoju, gal reikėtų persvarstyti ir pagalvoti. Tai nuo rytojus galim pakeisti. Nu, nuo rytojus gal ne, bet reikia, mes paprastai kolegija leitos dalykus darom, tai, nu, standartiškai apklausos būdu. Ko gero. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū labai, kad pakvietėte.